NATO susirinkimas, jisai vyks Liepos 10-11 dienom. Taip, sukūrimas Europos Sąjungos karinių struktūrų buvo didelė klaida. Kodėl tiek daug kontroversijos apie tai, ką jūs sakot? Pirmoji eiliai Lietuva, pirmoji eiliai mūsų žmonės. Tam, kam tu skoloji, anksčiau ar vėliau nori atsimti skolą. NATO negins mūsų, jeigu mes partnerystės įstatymų nepriimsim. Kam iš manęs idioto daryti? O kur iš vis logika? Mūsų užsienio reikalų ministras pareiškė, kad su Kinija mes kalbėsim iš jėgos pozicijos. Ar proto yra? Reikia pasitikslinti, ką ten tiksliai reiškia tie visi žodžiai. Pirmą kartą aš girdžiu, kad Kinai įsikišo į pasaulinio lygio politiką. Daug kas pasipelno iš to. Jeigu iš Taivano mes gavom apie 30 milijonų, tai sako, Kinijoje praradom apie 5 milijardus. Premjerė sako, kad nu taip, nu čia truputį recesija. Palaukit rudens, bus depresija. Lietuvių baimė. Ar rusai puls Lietuvą? Aleksai. Bet Safe Casino. Lošimo automatai, kortų lošimai, ruletė. Dalyvavimas azartiniuose lošimuose gali sukelti priklausomybę. Papildai sportui numeris vienas. Užsuk į mūsų internetinę parduotuvę humanperformance.lt ir išsirink savo tinkamus. Tai kaip gyvenimas? Nu, su šuniuku, reiškia, draugaujam, reiškia, ačiū, su sūnus, anūkai planko, tai ta prasme, kad normaliai, reiškia, ir sudalyvau merų rinkimuose per tą laiką ne visai sėkmingai, reiškia, tai, nu, kaip pasakius, sėkmingai pakankamai, virš 4000 žmonių balsavo, tai yra nėra mažai, nu, iš kitos pusės, matomai, galbūt kažkoks tai mano per didelis, sakysim, konkretumas, arba, reiškia, gal, reiškia, nu, gal ne visiems ne viskas patiko, reiškia, tai tu negali, reiškia, pykti, nes, kaip, nu, jeigu tavo idėjas žmonėm netiko, tai turbūt ne žmonės kalti, teisingai. Tai va, tai, nu, dabar, reiškia, taip daug maž užsiminėjau, kaip, nu, gyvenu savo, vis tiek nesigauna visiškai pasitraukti, nes aktyviai politikoje, aišku, nedalyvauju, reiškia, bet tai vienoj, tai kitoj vietoj, tai Facebook'o ką nors parašau, kada, nu, mano tokia natūra, reiškia, kad aš negaliu rašyti pagal užsakymą. Man, vat, jeigu, ką tai reiškia? Nu, kad, tipo, vat, reikia ką nors parašyti, tipo, ką nors, galvokim, ką parašyti. Nu, man taip nesigauna, pas mane, reiškia, yra kaip, vat, jeigu, reiškia, pavyzdžiui, nu, vat, jau kabina kažkas tai. O pastaruoju metu daug kas kabina, nu tai vat aš vieną kitą kartą, reiškia, išmetu, pavyzdžiui, dabar vat ten vaikų gynimo diena buvo, man, pavyzdžiui, nu, visą dieną klausiau, tik į vakarą parašiau, nes irgi, nu, neplanavau nieko rašyti, reiškia, bet klausau, tai ten, vat šeimose smurtas, ten toks, ten mokyklose, teisės vaikų, ten, žinai, o tai, kas mano manimu šiandien yra, tai man labai asmeninė nuomonė, bet aš galvoju, baisiausia, kas šiandien su vaikais darosi ir tas plinta, tai yra seksualinis išnaudojimas. Tai ta tema, kaip, reiškia, nu, truputį buvo paliesta, bet, reiškia, nes aš esu kalbėjęs su psichologai, tai, pavyzdžiui, prievartautas vaikas, jisai sužlugdė visam gyvenimui, jis jau neatsistatys niekada. Ir tą reikia suvokti, o mum prie to, reiškia, sako, nu, reikia tolerantiškai žiūrėti, tai tolerantiškai į ką? Tipo, nu, vat pas juos galbūt aš turim pas tos nusikaltelius, reiškia, gal jų psichologija pažeista buvo, nu, tai aš aišku tą suprantu, reiškia, bet iš kitos pusės, na, vis dėlto aš šitoj vietoj stočiau vaikų teisę, į vaikų pusę, reiškia, dabar daug kalbama yra apie, daleiskim, vienalytį šeimų teisę įsivaikint. Tai kaip? Apie savo reikia pasitikslinti, ką ten tiksliai reiškia tie visi žodžiai. Vienalyčių porų. Kas yra vienalyčiai? Tipo, ne viena lyšė, nu vienos lyties, kitaip sakant. Vyras su vyru, moteris su moteriu. Jie vaikų daryti negali. Nu negali, taip. Nu gamtoje yra sutverta kitaip. Reiškia, ir tą beje dabar ir Europoje matom, reiškia, ir Vokietijoje teismas, Bulgarijoje, tai, nu, bet mes gal ne ta tema, reiškia, bet, bet jeigu pradžiojo kalba, kad mes tiesiog norim išreikti savo poziciją, pražygiuoti, daugiau nieko nenorim, tai paskui daugiau, dabar jau gana atvirai yra kalbama, kad mes irgi norim įsivaikinti vaikus ir taip toliau. Tai šitoj vietoj vėl kalbam apie toleranciją, bet klausimas iškyla apie to vaiko teisės. Ir čiagi kaip tik vaiko teisų gynimo diena buvo, tai klausimas iškyla, ar tas vaikas turi prigimdinę teisę į mamą ir tėtį,
arba netgi įvaikina, tai į tą mamą ir tą tėtį, kurie, kurie įsivaikina, ar jisai turi teisę gyventi pilnavertį šeimoj. Tai, tai mano manimu, šitie klausimai turi būti tiesiog diskutuojami, mes turim patys savo atsakyti į šitos klausimus, ar, ar tai mums yra svarbu. Ar mums svarbu yra tautos išlikimas, ar mums yra svarbu lietuvybės išsaugojimas, ar Vytautas Mindaugas didžioji kunigaikštystė darbo, ypatingai, o labai džiaugiuosi, kad pakvietė į šitą laidą, nes tai yra jaunatviška laida, reiškia, žmonės žiūri jauni ir aš visada, aš ir karjerą padariau todėl, kad aš visada remdavausi jaunesniais, protingesniais, aktyvesniais, ką reiškia jauniai. Senų pirdų sunkiai pakeisti, kaip jo, nes problema tame, kad netgi, kada Lietuvos kariuomenė kūrėm, nu, aš tas tiesa pas buvau pakankamai jaunas, bet paskui, kada padariau karjerą ir buvau sausumos paigų vadų, kariuomenės vadų, tai jeigu pažiūrėt, kas supo mane, tai supo jaunimas, kokie 15 metų jaunesnė už mane, 20 metų jaunesnė, nes pirmas dalykas, tai yra ambicingi žmonės, antras dalykas, kaip taisyklė turintis tikslą žmonės ir be abejonės turėjo būti komplektė, patirtis ir žinios, reiškia, nes vien ambicijos ir jaunatvė jinai dar neduoda privalumų. Reiškia, tai, tai gerai, nes pas mus dažnai tenka girdėti, ot, gal, nežinau, jūsų karta jau nematė, buvo toks filmas Lietuvos kino studijos tarybiniais laikais, mažo išpažintis. Ir ten, nu, ten daug ko buvo, bet ten vat, porą tokių momentų įdomių buvo, kada ten sūnus kalba su tėvu. Ir, ir tas tėvas, vat kaip aš buvau, sako, taip, taip, žinau, sako, tavo laikais ir sniegas baltesnis buvo, ir vanduo šlapesnis, ir cukrus saldesnis. Tai taip nėra. Visada, sakysim, mano požiūriu, kad statyti reikia ant jaunų, ambicingų žmonių. Bet vis dėlto tą, ką mes matom šios dienos vadovybėj, pavyzdžiui, mūsų. Tai nėra daug jaunų. Nu, labas. Landsbergis jaunas, Gabrielių turiu minį, Armonaitė jauna, Bilotaitė, parodykit man bent vieną 50 plus. Nu, tai nelabai gaunasi, reiškia. Tai vis tiek tam, kad, aš žinau, iš savo patirties karinės, reiškia, būna karininkas jaunas, jisai auga. Ir labai svarbu nepersistengti, nes kartais, kada iššoki per daug, lūžta. Nes jisai dar nori, jisai liktai galvoja, kad gali, o tu jau matai iš viršaus, kad jis jau nebegali. Nes kiekvienam žingsniui reikia pribręst, reikia išmokt, reikia įgaut patirties ir tada, reiškia, aš nesakau, kad seni pirdylos tokie, kaip aš turiu vadovot, reiškia, bet tas pats jaunimas, reikia matomai, reikia žiūrėti, ką tas jaunolis pasiekė, reiškia, galbūt ties yra, pažiūrėjau, tokių unikumų, kurie ot, vakaruose tenka pažiūrėti, reiškia, kur, atsiprašau, mokykloje milijonieriais tampa, reiškia, tai, tai reiškia, yra gabumai, kuris kažką tai padarė, kažką tai sukūrė, kažką tai turi kažkokią tai viziją. Kuris sugeba kritiškai įsivertinti gal pradžioj save, o paskui ir kitus. Tai vat ant tokių žmonių reikia statyti, reiškia, jiem kažkuriam periode galbūt padėti, bet jie tik tai ir atves į tą šviesią ateitį gerovės valstybę. Tai va, nu tai va, tai va, va taip va, Aleksai, ir gyvenau. Jo, nu tai, tai va, klausau aš jūsų ir, ir viskas atrodo, okei, okay. Pažiūrėjau aš vakar jūsų šeimos maršo mitinge, kur jūs dalyvavote ten, sakėt savo kalbą, visą kitą. Kodėl tiek daug kontroversijos apie tai, ką jūs sakot? Ta prasme, man tai yra kažkokia, man tai nėra nauja, kad jūs pasakot, kad šeima yra vertybė, kad šeimas, kad šeima sudaro vyras, moteris ir jie gali pagaminti natūraliai vaikus ir taip didinti populiaciją ir taip didinti lietuvių skaičių. Kodėl tai yra kažkokios nesąmonės ir kodėl jūs susilaukėt tiek kontroversijos ir kodėl tiek daug žmonių, atrodo įžymių ir protingų ir panašiai, nepalaiko šeimos maršo įdėjimo. Kas ten yra ne taip? Gal aš kažko nežinau. Nu, pirmas dalykas, pradėkime nuo to, kad aš nepriklausau šeimos maršui. Okay. Aš esu Lietuvos regionų partijoje ir ten esu prezidiumo narys ir taip toliau, bet konkrečiai tuo atveju, kada buvo susitikimas, tai aš labai palaikau idėją šeimos. Nes gal aš senamadiškas, bet mano manimu, nu, žinot, aš kažkada per praeitą laidoje mes atrodo kalbėjom, kad aš tikrai rimtai tikiu į Dievą. Ir tikėjimas atėjo man ne per tai, kad mane ten vertė, mokė, o per tai, kad teko pakariauti ir kada tu pradedi suvokti, kad
kiekviena diena gali būti paskutinė, tai žmogus automatiškai pats daina iki kažko tai, nes nieks nenori numirt, kad tave užkastų ir kad tu sukirmytų. Tai pradėti tikėti ir aš ir bažnyčiai nainu, reiškia, gal ne taip, bet aš tikrai tikiu. Reiškia, ir jeigu yra sukurta šeima, jeigu tauta regeneruoja šeimą, jeigu mes vat, pasižiūrėkim reiškia, istoriškai šeimą, juk ta pati tarybų valdžia pirmą ką padarė, tai sugriovė šeimą. Kaip? Kaip tada tai darė? Tai tada buvo pasakyta, kad šeima tai yra buržuazinė atgyvena, kad tai yra buržuazinė šeima, atsirado tos vadinamos komunos, visi su visais, visi už viską, kad reikia vaikų prigaminti, jos jinai, tai tiesiog užmirštam kartais savo istoriją, reiškia, tą, kurią mum patiem teko pergyventi, reiškia, tai nebūtinai, kad tai mūsų tautos istorija, bet tai bet kokiu atveju, reiškia, ir paskui galų galę pamatė, kad tai tautos tai nelieka, kad ta vertybės tai nelieka, ir tada atsirado tokia sąmonė, tokia samprata, kaip tarybinė šeima, bet vis tiek šeima. Kad šeima tai yra tautos pagrindas, kad šeima yra valstybės pagrindas ir taip toliau, ir taip toliau. Ir kaip pat mes minėjom pradžioje, taip pat kada apie gyvenimą kalbėjom, tai juk nuo ko prasidėjo, reiškia, nes mes kartais maišom toleranciją, laisvę su kažkokiom tai vertybėm. Nes, pavyzdžiui, aš suprantu, tokie žmonės, kurie arba du vyrai, arba, jie visada buvo ir jie visada bus ir jie turi teisę. Bet ar jie turi teisę daryti marketingą, eiti, žiūrėti visiems per korporacijas, vaikams, sakyti, nu, būtent marketingas šitos visos grupės, ideologinės grupės? Tai, vat tame ir esmė, reiškia, tame ir esmė, kad jeigu eina kalba apie tai, kad tokie žmonės yra ir jie kartu gyvena, nu, tegul jie gyvena, jeigu jie nori susitvarkyti savo palikimo klausimų, santykių, tai tegul susitvarko, yra, nu, vienu žodžiu, yra tų kelių ir pas mus jų daug, bet jie pradžioje pradėjo kalbėti apie tai, kad mes tik tai norim pažygiuoti. Nu, pažiūrėkim tos paradus, reiškia, ypatingai ten kokiam Londone arba ten, reiškia, Buenos Aires, tai vaikšto plunksnos ten. Nu, jaunam žmogui tas įdomu. Taip, reiškia, taip. Tu nori, nenori, jaunam žmogui tas įdomu. Nu, atsimenu, reiškia, aš sportu užsiminėjau nuo vaikystės, reiškia, o draugai rūkė. Nu, taigi įdomu, reiškia, aš žinojau, kad nenoriu rūkyti, bet irgi bandžiau, aišku, savaime. Nu, įdomu, reiškia, arba ot alkoholio pabandyti, įdomu, pabandžiau. Nu, ačiū mano dievui, mano tėvai kažkaip tai labai normaliai pažiūrėjo, kada pamatė, nori pabandyti, nu, pabandyk, sako. Nu, pabandėjai, nu, brūdas, limonadas, skaniau, reiškia, ir nevartojau jo labai ilgai, reiškia, praktiškai tik kariuomenį pradėjau. Tai jaunas žmogus yra toks sutvėrimas, nes mes visi tokie buvom. Atsimenu, reiškia, kada mane bataliono vadų skyrė, tai buvo kliūtis, nes aš buvau labai jaunas. Ir mano pulko vadas tam vadui, kuris skyrė labai dideliam, sako, kodėl, sako, generolio, sako, generolio, norim jį paskirti, niekaip nesigauna. Sako, kame problema, sako, nu matas, sako, jisai labai jaunas. Bet, sako, mes taigi jumis, su jumis puikiai žinom, kad šitas trūkumas labai gaila, bet labai greitai ir negrįžtamai praeina. Kitaip sakant, va tas euforija, tas va, noras, vyresnė karta irgi tą pergyvena. Ir dabar pergyvena ir jaunatviai žmonės nori pabandyti. Ir visada nori pabandyti tas, kas na, uždrausta, arba tas, kas įdomu. Grįžkim prie narkotikų, pavyzdžiui. Tai nu, atsiranda tokių, kuris nori pabandyti. Taip. Jam draugas sako, žinai, čiagi cool. Čiagi labai gerai. Tas, nu, pabandom. Ot pabandė vieną kartą, tikrai apsvaigo. Ir dar kažkas gerai, reiškia, bet nepagalvoja apie tai, kas bus paskui. O čia jau reikalinga, kai mes kalbėjom vyresnės kartos pagalbą, reikalinga parodyti. Nepriversti. Aš, pavyzdžiui, prieš esu prievarta, kad, aišku, baudžiamoji atsakomybė turi būti ypatingai platintojam, ir čia man nieks nesugebės įrodyti, kad tai yra legalizacija yra gerai, bet tas turi būti mokykloj, tas turi būti per pamokas, reikia galų galę neišsigas, bet atvest buvusius narkomanus, kurie papasakos, galbūt kai kurios tėvus, kurie papasakos, kaip narkomanas išnešė viską. Arba kiek tokių atvejų, kada narkomanas užmuša ir dėl dozės. Užmušti apskritai yra griekas, bet dėl dozės. Tai tokie dalykai žmogus, kuris bando, jisai
Nu, nemato, nemato pasiekmių ateičiai potencialių. Aš jaunystai irgi būdavau ir landžiojomės į tą karinį miestelį, ten bandėm ką nors paimti, taip sakant, nusavinti. Dabar tai pavokt vadinasi, nes štučka vadinama. Reiškia. Tai buvo įdomi, mes visi per tą praeinam, reiškia, nes jaunatvėj taip reikia. Ir dabar, ir taip turi būti. Reiškia. Ir tą suteikt galimybę tokią reikia, bet suteikiant tą galimybę reikia vis dėlto aiškinti, nes galvot, kad jaunas žmogus yra durnas, tai nėra durniau, reiškia pas durnas. Nes jauni žmonės, jie protingi, jie tiesiog nori pabandyti. Ir va šitoj vietoj, reiškia, per ką mes klausom vat, kartais propagandos. Taigi cool, nu taigi kiekvienas, galbūt tu berniukas, o galbūt tu mergaitė, tik tai tu vat nežinai dar. Ir kada tau kala kiekvieną kartą, reiškia, nu galbūt gali gimti tokia mintis. Galbūt žmogus nori protestuoti, mes šito nežinom, reiškia, kodėl yra valstybė, kur galima pradėti lyties keitimo procedūras nuo 12 metų be tėvų leidimo. O kur iš vis logika šito viso reikalo? A, logika labai paprasta. Mes, nu, nenoriu būti banalus, reiškia, bet pas mus eina ta vadinama globalizacija. Uh-huh. Ir pas mus principiai, į kur yra stumima ne tik Lietuva, čia ne tik Lietuva, reiškia, bet su mažom valstybėm tas gaunasi paprastai truputį geriau, truputį lengviau, bet kokiu atveju dvi kartos reikalingos. Nes finansuota pozicija gan lengva, ne? Taip. Ir nebrangia. Nu, žiūrėkim, reiškia, per žinių radiją visai neseniai klausiau laidos, reiškia, gerbiamas Antanas Smetona, jeigu aš neklystu, kalbėjo, būtent kalbos inspekcijos vadovas, reiškia, ir kalbėjo apie tai, kad jie padarė, buvo apklausą ir paaiškėjo Lietuvoje, kad tik tai 25% apklaustųjų skaito, kad Lietuvoje svarbiausia yra lietuvių kalba. Man, pavyzdžiui, asmeniškai, tai kelia siaubą. Bet aš suprantu jaunimą, jeigu jam pasakoja apie globalią Europą, apie tai, kad tu esi ne lietuvis, tu esi europietis, kad tu esi Europos arba pasaulio žmogus, tai iš tos pozicijos kam ta lietuvių kalba? Bet mes užmirštam vieną, kas yra įrodyta jau tūkstantmečiais, kad medis be šaknų jisai neauga. Ir jeigu mes paimsim, pavyzdžiui, tą pačią Ameriką, į kurią lygiojamės, tai jie savo pirmus pionierius po šiai dienai išlovina. Net indienų vadus, pavyzdžiui, mano sūnus mokėsi Amerikos mokykloj, tai buvo nustebęs, jis visus tos činžgančgūkus mintinai žinojo, kokios gentis, kaip ten kariavo, kaip ten ir taip toliau, aišku, savaime, reiškia, pakraipa kita. Paimkim Prancūziją, Vokietiją, tai ten yra riteriai, ten yra kryžiaus žygiai, ten yra, reiškia, pas britus karalius Arturas, kuris neša tikėjimą. Viskas eina per šitą, reiškia. O mes Lietuvoje dabar kalbam apie tokius dalykus. Reiškia. O šiandien kažkodėl tai pas mus Europos Sąjungos teisės aktai ir yra viršesni už Lietuvos netgi konstituciją ir mes vėl bandome, tikrai mum bando įrodyti, kad šito turim didžiuotis. Tai ar negalvoja dėl to, kad Lietuva yra, turi didžiulę multimilijoninę skolą Europai, į Europos centrinį banką ir panašiai, kaip ir daug kitų šalių ir panašiai, tai tam, kam tu skoloji, anksčiau ir vėliau nori atsiimti skolą ir jeigu neatsiemo skolos, tai tada gali kažkokius įstatymus kažkaip manipuliuoti ar suprantu. Taip, suprantu, reiškia. Pasakyti NATO bazę, pavyzdžiui. Nu, NATO bazė, tai čia ten, nu, šiaip NATO bazė neturi, jeigu taip visai atvirai kalbant, tai NATO turi vienintelę bazę, yra, jinai yra prie Olandijoje, tai yra Avakso bazė, tai vat yra vienintelis NATO pajėgumas. O šiaip visos tos bazės yra arba amerikiečių, arba britų, arba vokiečių, taip toliau, reiškia, bet esmė čia yra matomai neskolos, reiškia, esmė yra jeigu jau prie NATO, reiškia, grįžtam, reiškia, tai vis dėlto reikia pažiūrėti truputį į NATO istoriją. Tai NATO pradėjo kurtis kaip realios grėsmės atsakui iš Tarybų Sąjungos. Iš Tarybų Sąjungos, Varšuvos pakto, ir nes tuo metu buvo labai gyvi, tai netgi tas pats Žukovas maršalas, reiškia, savo laiku, reiškia, pasakė, kad nereikia sustot prie Elbės. Pirmin,
Taigi buvo, tai jau istorinis faktas, kad tipo nugalėjom vokiečius, nugalėsim šitos. Ir tokių minčių buvo pakankamai, reiškia, nors ten daug tokių istorinių faktų. Kad šitie, kad kai sako nugalėjom vokiečius, nugalėsim ir šitos, kad šitie buvo tie, kurie ir padėjo Rusiją, ne? Taip. Nu, ta antro pasaulinio karo, jeigu atvirai kalbant istoriją, yra baisiai iškreipta. Ten baigęs karas ir kitą dieną Rusija iš laimėtojo tapo pralaimėtojų. Nu, kaip pasakius, pralaimėtojų, laimėtojų, čia kaip... Arba kaip iš, nu, enemy, nu... Nu, priešas, reiškia, tapo. Ne, taip ir buvo, nes Rusijos tokia pozicija buvo, Tarybų Sąjungos ir Rusijos tokia pozicija, plus, reiškia, Jungtinių Amerikos valstijų vadovybė politinė pasikeitė, plus retorika atsirado, reiškia, ir plus, reiškia, vienas žodžiu, daug, nu, daug matyt čia istorikai turėtų pakalbėti, bet praktiškai NATO atsiranda... Ten labai daug kas vyko to tais vat metais. Labai daug kas vyko, be abejonės. Ne, nu, pradėkim, kad, reiškia, Hirosimus ir Nagasaki, reiškia, bombardavimai nebuvo, neturėjo jokio karinio pagrindo, atvirai kalbant, reiškia, ir tai įvyko Tai buvo demonstracija. Tai buvo parodyta, kad Jungtinės Amerikos valstijos turi ginklą, kuris vat, gali padaryti šitaip. Ir atitinkamai Tarybų Sąjungoje, reiškia, tas ginklas irgi labai greit atsirado. Atsirado priešpriešą, atsirado ideologiniai klausimai, atsirado, reiškia, tas patinka ar ne, bet Jaltoj pasaulio padalinimas įvyko praktiškai. O šiandien jau mes kalbam, kad atsiranda jėgos, kurios nori tą pasaulį perdalinti, reiškia, ir taip, ir tą mes matom šiandien, reiškia, ir tam reikia ruoštis, reiškia, tai, bet vėlgi grįžkim prie pačios Europos Sąjungos ir NATO gal, reiškia, apie NATO galėsim truputį vėliau pakalbėti, reiškia, tai reiškia, nes sakau, kad man taip keista, reiškia, tie, vat, kurie prieš NATO, tai, tipo, sako, NATO labai agresyvus, o kodėl mes norim, kad ginkluotas blokas būtų geras? Nu, tai čia apie tai galėsim pakalbėti, bet esmė yra tame, kad man teko 5 metus būti NATO karinio komiteto narių ir Europos Sąjungos karinio komiteto narių ir aš sėdėjau kaip tik ten, kur tos sprendimus priiminėjo. Tas pats ar ne? Tas pats. Ne, tu ta prasme, kaip, nu. Ne visai tas pats, NATO yra NATO, Europos Sąjungos yra Europos Sąjungos, tai yra 2 atskiros organizacijos. Bet kas įdomiausia, kad vadai... Pagrindė yra tie patys, gal su to skirtumu, kad, pavyzdžiui, Europos Sąjungo nėra Turkijos, bet užtat yra Kipras, pavyzdžiui, o NATO yra Turkija, bet nėra Kipro, bet ir klausimai yra šiek tiek skirtingi. Jeigu NATO kontekstas yra būtent gynyba ir karinės galios vystimas interesai, tai Europos Sąjungos yra tuo metu, kada aš buvau, labiau ėjo kalba apie Europos Sąjungos operacijų, taikos misijų, taikos įvedimo, taikos palaikymo, maždaug apie tą kryptį. Ir mano didžių įsitikinimų, ir aš to niekad neslėpiau, kad sukūrimas Europos Sąjungos karinių struktūrų buvo didelė klaida. Jinai ypatingai brangiai kainuoja tokiam valstybėm kaip Lietuva mažom. Praktiškai reikėjo bazuotis ant NATO ir buvo, žinau, kad iš NATO pasiūlymas, kad galit naudot mūsų infrastruktūrą, o amerikiečiai ir kanadiečiai jūsų operacijom gali pasitraukti. O Disekiūras, kuri visada yra europietis, taptų Europos Sąjungos vadų. Nu, vienas suras galima, bet matyt politinės ambicijos. Čia kelinti kaip... metai? O, daug dievę prisiminti, iškiai, tai palaukite, aš vadu buvau nuo 94 iki 2004 iki 2009, tai va tam periode kažkur tai va kaip tik ir kūrėsi, nes aš pradėjau dar karinio atstovų prie NATO buvau ir vakarų Europos Sąjungos. Ir prie manęs būtent tuo metu atsirado Europos Sąjungos karinis komitetas, tai yra, ir pradėjau tada ten atstovauti. Nu, bet tai čia yra, sakysim, kaip niuansas, bet aš kodėl paminėjau, kad man teko būti. Tai todėl, kad aš žinau, kad net nedidelės valstybės, kurios turi stuburą ir kurios yra pasiruošusios dirbti vardantos Lietuvos šiuo atveju, arba, pavyzdžiui, vardantos Serbijos, pavyzdžiui, arba vardantos Danijos, pavyzdžiui, tai jos ir dirba. Ir niekas ten rankų neišsukinėja. Taip yra tas vadinamas decision shaping procesas, kuris labai ilgas, kada kažkokie tai sprendimai yra ruošiami, nes NATO sprendimai priimami yra konsensus. Mažiausia valstybė, Luksemburgas, su vienu batalionu kariuomenės, turi veto teisę. Nu,
tokių atvejų praktiškai nebuvo, kad pasinaudotų, nes tie procesai labai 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 atsargiai priimami, nes atsižvelgama į valstybės požiūrį, į valstybės poreikius, į valstybės nacionalinius interesus, ieškoma kontakto, bent jau mano laikais tai buvo. Ir paskui tas sprendimas realiai gimsta, toks, kuris tenkina visus. Aišku, besiplečiant alijansui, kaip dabar 30 žmonių, 30 valstybių, nu, darosi sunkiau ir sunkiau. Ir valdyti sunkiau, ir visgi išneka kitom kalbom, nukročiu. Taip, ne, nu, tai ten oficialios dvi, NATO yra anglų ir prancūzų, o karinė tik tai anglų. Tai, ta prasme, kalbos barjero tai kaip ir nėra, reiškia, bet esmė tame, reiškia, kad būnant toj institucijai, ar tai Europos Sąjungui, ar tai NATO, mūsų žmonės, tie, kurie mes patikėjom teisę būt mūsų vadovais, jie privalo atstovaut Lietuvos interesus. Pirmoji eiliai Lietuva, pirmoji eiliai mūsų žmonės, pirmoji eiliai mūsų tauta. Ir visai nėra būtina priimt sprendimus ir balsuot už juos, jeigu jie mum nu, netinka, pavyzdžiui. Tokių pavyzdžių galima daug, bet ne mūsų tikslas šiandien kritikuoti mūsų valdžią, reiškia, bet mūsų galbūt tikslas, aš sakyčiau, galvot, kaip lysti šitos bėdos, nes aš jaučiu, kad mes bėdoj, kad mes realiai, kaip Kubilius pasakė, mūsų valstybė šiandien išgyvena sisteminę krizę. Tai vat man ypatingai... Ir finansinė realiai. Ir finansinė savo raštų. Recesija tai, paskelbė, tai jau... Tai, o rudenį žada depresiją, reiškia, nu, tai visai liūdna. Bet tai, Aleksai, galbūt pakalbėkime apie tai, kodėl jis atsirado. Nu, tai prašau. Nu, prašau, tai mūsų, reiškia, kada klausai mūsų valdžią, sako, karas Ukrainai. Tai aš vienoje laidoje esu pasakęs, žinot, man vidurius paleidė, karas Ukrainai. Tai, bet kodėl, pavyzdžiui, Lietuvoje, kada buvo 24%, Europos vidurkis buvo 10. Ko? Infliacijos. Reiškia, taigi skaičiai, kada mes šiandien sakom, pas mus jau krenta, reiškia, jau, kiek ten 14, jeigu neklystų. Kada Europoje 6-7. Nu, esmė, taip. Žmogus nežiūri iš to skaičių, žmogus žiūri, jis naina į parduotuvę, mato, kad pabrango vyštų. Taip, ir... pabrango ir, nu, pavyzdys, kažkaip neseniai užėjau, reiškia, į Rimi. Ot kaip dabar atsimenu, nusipirkau duonas, nusipirkau surelį, nusipirkau Švepso man labai patinka, reiškia, ten. Ir dar kažką, nu taip, menknikis, 46 eurai. Aš tai pasižiūrėjau šitą, atsidarau, o valgyt ką? Aš Belgijoje ar Lietuvoje, ne? Jo, reiškia, tai kad Belgijoje pigiau dabar gaunasi, ko gero, reiškia, tai va. Tai bėda yra tame, reiškia, kad mes ieškom priežasčių, o ne kelių išeidinėt. Ir jeigu Europoje vidurkis yra 10%, o infliacija ir yra kainų brangimas, tai jeigu pas mus, atsiprašau, pakilo 25, ot kiaušinius kas perka, tai pažiūrėkit, ar šiandien mažiau kaip už 3 eurus rasit kiaušinių? Ne. O aš dar gerai atsimenu, kada pusantrų kainavo. Tai lito. Lito, reiškia, jo, reiškia, vat čia yra atsakymas. O ką vat galvojat dar, prie viso to, kaip litas ir lito istorija įsiterpė? Ir ar galvojat, kad gal būtų, yra žmonių grupių, kurie galvoja, kad lito įvedimas būtų dabar geriau negu, sakykim, likti prie euro? Nu, čia reikėtų labai rimtai kalbėti su ekonomistais. Aš dėja nesu ekonomistas ir ką mane gyvenimas išmokė, reiškia, kad priiminės sprendimus, aš moku priiminės sprendimus ir man daug gyvenime jų teko, bet kodėl jie kaip taisyklė buvo sėkmingi? Todėl, kad, vat, pavyzdžiui, dėl lito įvedimo ne man spręst. Reikia sėsti su rimtais ekonomistais, kurie padarys visus skaičiavimus, nes, pavyzdžiui, grįžkim prie euro įvedimo. Mes labai gerai atsimenam, kada mūsų visos valdžios, čia dabar nesvarbu, susidėjimai, ne apie tai kalbam, bet mūsų valdžia visiems lietuviam aiškina, kad pas mus o to, kas įvyko Vokietijoje, neįvyks. Kad pas mus, reiškia, jo, pas mus bus kainos kris, 3 kartus, reiškia, su euro įvedimu ir taip toliau, ir taip toliau. Tas buvo aiškiai pradžioj eurais kaina litais. Prašau? Taip pardavinėjo Lietuvoje euro tais laikas? Nu taip, ai, aš visai prašau, kad pas jaunas. Jo, bet tuo metu buvo kalbama, kad mes padarėm, nes yra kelios pamokos. Pavyzdžiui, kada rytų Vokietija jungiasi su vakarų Vokietija, tai mes žinom, kad rytų Vokiečių markė buvo 3 kartus silpnesnė už vakarų Vokiečių markę. Tai yra, reiškia, nu, kaip litas prie euro, pavyzdžiui. Ir kada vokiečiai perėjo prie markės, tai ilgainiui rytų Vokietijoje kainos tapo vakarų Vokietijos kainos. Tiesa, atlyginimai dar ilgai labai vyjosi, nes, pavyzdžiui, kariuomeniai kai buvo, kad vienodo rango karininkai,
rytų vokietis gaudavo 20% mažesnį atlyginimą ne vakarų vokiečių karininkas. Tai tokia, o tokia neteisybė buvo, reiškia, atvirai kalbant. Ir kainos, ir tada, kiek teko kalbėti su vokiečiais, jos labai greitai pavijo vakarų Vokietijos kainas, bet atlyginimai taip greitai nebėgo. Tada ta pati Vokietija, kada perėjo iš markės į eurą, tai tas, kas buvo markė, labai greitai pasidarė eurais. Ir mums visi sakė, kad klausykit, pas jūs bus tas pats. O mūsų vadovybė visi kaip vienas, ir Seimas, ir vyriausybė, ir ekspertai, man labai ekspertai pas mus patinka. Kaip paklausai, reiškia, paklausiau dabar ekspertas, sakė, mūsų ekonomika nuo labai aukštos truputį nusileido. O kada pakalbė su verslininkai, sako, valdai bus šakės. Nes, sako, dabar jau, reiškia, nu ir taip toliau. Tai irgi, reiškia, buvo kalbama, kad, reiškia, viskas bus gerai. Nu ir finale mes dabar matom, kad ne tik, kad kainuoja tiek, kiek litai, bet brangiau žymiai kainuoja, brangiau. Negu litai žymiai, reiškia. Ir valdas nepasivijo, bet irgi augo. Augo. Per 10 metų dvigubai, kur paaugo minimalkė, tai... Jo, per 10 metų dvigubai, bet infliacija, pažiūrėkim, taip, kiek, reiškia. Tai, keturgubai. Jo, nes man labai patiko, reiškia, jeigu prisimintai 91 metais, mano atlyginimas kaip brigado štabo viršininko buvo maždaug $23 į mėnesį. Šiandien nu, taip, jokiai, bet už tos $23 aš galėjau normaliai pragyventi, dar kokius 3-4 galėčiau, buvo šansas atsidėti, reiškia, nes pas tėvus gyvenom, tai visa kita. Na, dabar jokingai. Ir man vienas vakarų, reiškia, karininkas pasakė, klausimas ne kiek tu gauni, o kiek tu gali už tai nusikėti. Kiek lieka. Jo, kiek lieka ir ką tu gali už tai padaryti. Tai, pavyzdžiui, šiandien man nelieka nieko. Nors pajamos yra ženkliai didesnis. Ta, o vidutiniam lietuviui, kuris uždirba 1000, 1500. Nu, tai aš kaip tik tiek dabar maždaug ir uždirbu. Ja. Gaunu, bet tai yra sunku. Nes... Sakykim, neturi jo, bet neturi nei būto, nei namo, nei nu, tai švabas, šeimos, ką pasakė, nieko neturėsit ir busit laimingi. Nu. Tai link to eina. Jeigu mūsų ministras, reiškia, pasakant visos Lietuvos, kad lietuviai yra tokia bepročių tauta, kurie visi nori turėti savo namą ir savo būtą, o reikia padaryti taip, kad jie nuomotų, tai yra vėl klausimas. Jeigu kitas ministras aiškina, kad jeigu mūsų pervežėjai, tai yra fūros, užsipilinės kūrą Lenkijoje, tai Lietuva nuo to tik laimės. Tai gal ir laimės, ką laimės? Ir čia daug tų klausimų, bet reiškia, galima žiūrėti, bet esmė yra tame, reiškia, kad aš nežinau kaip geriau, bet pavyzdžiui, Lenkija neperėjo prie euro. Ta pati Britanija neperėjo prie euro. Nu, dabar Britanija jau nebe Europos Sąjungos valstybė, bet jinai buvo Europos Sąjungos valstybė. Ta pati Švedija, kiek aš atsimenu, irgi neperėjo prie euro. Tai yra nemažai valstybių, kurios neperėjo. Mes perėjom. O dabar tai, kad įvertint, reiškia, ar tai Lietuvai gavosi gerai ar ne, tai reikia kalbėti su tikrais ekonomistais, kurie gali pateikti skaičius, įvertinimus ir arba visą kitą. Su žmonėm, kurie gyveno iki tol ir uždirbo ir leido pinigus ir gyvenimas dabar. Nu, gal mes negalim lygiai, aš gal tokį anekdotą papasakosiu, reiškia, kada, sako, kažkur tai 94-5 metais, reiškia, vieno tokio senelio, kuriam apie 80 klausė, o sako, dėdu, kaip tau geriau gyvenosi, kada, sako, ar prie tų prakeikto okupantų sovietų, reiškia, ar dabar laisvoji Lietuvoje, sako, nu, ką tu klausi, vaikeli, aišku, kad prie okupantų geriau, tai ką tu, senelio, prie okupantų būdų ateini, mergus, jaunas, būtą, gražas, būtą, jo, ne, jisai ne pagal būtą, jisai prie okupantų, sako, reiškia, ir mergos jaunas buvo gražios, ir aš, sako, atsiprašau, reiškia, ir galėjau, o dabar jau, sako, nebe, reiškia, tai, sakysim, nu, aš turiu mės būtent per tą seksualinį, reiškia, taip, nuėjo, nes su būtų, tai šiek tiek kitaip, reiškia, bet de facto, kad mums šiandien geriau ženkliai gyvenasi, o aš kaip tik iš tų, kuris gali palyginti, reiškia, kaip tada gyvenam, kaip dabar gyvenam, tai, nu, tikrai ekonomiškai nėra ko lyginti, reiškia, nes jeigu turėsim, aš man atrodo pasakoju apie tai, kaip sūnų aiškinau apie dešą. Tai yra kitas klausimas, bet dabar ar Europa, ar mums reikia grįžti prie euro, bet ką aš matau, prie lito, kad tos valstybės, kurios neperėjo prie euro, finale laimėjo.
finalė Lenkai, finalė Britai, finalė Švedai, jeigu aš neklystu, neperėjo prie, vėlgi Danijoje yra Krona, reiškia, tikrai žinau, reiškia, nors Danija yra irgi Europos Sąjungos valstybė, reiškia, tik tai nedalyvauja. Manau, joms tinka, spėju, kad joms tinka mainai, joms tinka žmonės, kad keliauja, kad prekės keliauja. Taip, žinoma. Bet jie nori savo centrinį banką turėti ir, matyti. Kontrolės nepaleisti. Vat su to, kad mes neturim savo lietuviško banko, man asmeniškai kyla problemų. Buvo. Buvo, bet dabar nebėra. Tai pas mus anksčiau ir Vilniaus bankas buvo nacionalinis, reiškia, dabar jau nebėra. Reiškia, nes kada pakalbi su verslininkais, tai, pavyzdžiui, tos pačios paskolos yra, pavyzdžiui, Švedijoje. Europietiškos, ne? Jo, reiškia, nes, pavyzdžiui, Švedijoje galima gauti paskolą visai kitais procentais, negu iš to pačio banko Švedijos Lietuvoje. Nes jie neturi interesų į tą. Dabar pažiūrėkime, reiškia, bankai piktinasi super pelnais ir taip toliau, reiškia, bet jeigu mes pasižiūrėsim, pavyzdžiui, kada gamykla uždirba super pelnus, tai labai džiugu, nes jie uždirba. O kas pas mus atsitinka? Pradžioj atsiranda krūvai įstatymų, labai palankių būtent bankam, tai yra... Kad sunkiau būtų naujokam įeitą, ne? Jo, reiškia, tai pradėkime nuo to, kad apribojimas yra grinų pinigų vaikščiojimas, įvedamas privalus atsiskaitimas, būtent per bankus, reiškia, tarp įmonių net atlyginimus negalima gauti ne bankuose, kažkaip tai gauti, ir tada bankas kelia įkainius. Už pervedimą, už paskolos kelią įkainius. Vėlgi, šiaip reiškia, pinigų turėjimas bankinė? Taip, vien tai, kad tu turi pinigų bankė, tu už tai bankui moki. O paskui, kada nori paskolą gauti, jie pradeda, reiškia, pavyzdžiui, ten, aš atsimenu, paskutinį apklausą gavau iš banko, tai ten tokių klausimų keistų buvo. Nu, man tai ne problema, aš visada atsakau, galvoju, man nėra ko ten bartis. Bet tokie, kurie bankui kaip visai neturi būti įdomus. Nu, vieną kokį. Jeigu aš neklystu, buvo lytinė orientacija. Tai... Nu, minkštai tariant, reiškia, dabar bijau prisiminti, bet atsimu, kad buvo keletas klausimų, tai čia jau buvo gal prieš metus, tai buvo keletas klausimų, gal palauk, prie ko čia bankas? Prie ko čia bankas? Aš turiu bankę savo pinigus. Aš noriu jos turėti ir banką turi, bankas galbūt galėtų jo pasiaiškinti, ar jie nėra kriminalinio pobūdžio, bet vėl nesum, nu, nežinau, tai nacionalinio banko nėra, reiškia, atinkamai mes finansiškai priklausom nuo kitų bankų. Taip. Ir, o pinigai valdo pasaulį ir tą taip. Mes turim irgi pripažinti, reiškia, tai šitoj vietoj daug yra. Ir būt skoloj negerai yra, ar tu esi šiaip klausytojas, ar tu esi valstybė, kažkada kažkas tą skolą norės atsimti ir tu kažką turėsi už tai duoti. Nu, taigi mes puikiai žinom, kada skolinės tavo pinigai, kada yra svetimi pinigai, o kada atidavinėjai, tai jau tavo pinigai. Skolas reikės bet kokiu atveju gražinti. Baisu yra tai, kad pas mus va, tas skolinimosi, sakysim, skolinimosi kontrolės nėra. Jo, ir bumas, ir skolinimosi kontrolės nėra. Ir antras momentas, aš manau, reiškia, kad skolinti pinigai, nu, visos valstybės skolinasi, tai čia nieko kaip ir nuostabus būtų, bet yra klausimas, kam yra panaudojami pinigai. Tai jeigu pinigai yra panaudojami tam, kad, reiškia, pensininkam pamalonint, pakelt pensijas, tam, kad išmokėt kažkokias tai išmokas. Pastatyti tiltų, mokyklas tvarkyti. Nu, dėl mokyklų, tai čia dar pagalvotumėm, gal ir ne taip blogai, reiškia, bet praktiškai, jeigu tu, reiškia, skolinisi pinigus, tai visada, vat aš atsimenu, dirbau Hoptrans projektuose, reiškia, buvau generalinis direktorius, tokios labai rimtos kompanijos, reiškia, ir... Geležinkeliai, ne? Jo, geležinkeliai buvo, reiškia, o šiaip tai Hoptransas tai viena iš didžiausių centrinių rytų Europoje logistikos kompanijų šiandien, reiškia, nes ten ne tik geležinkeliai, jeigu vien fūro virš tūkstančio turi, jeigu aš neklystu. Bet atsimenu, kažkaip tai kalbėjau su pagrindiniais akcininkės, sakau, klausykite, ten, nu, liūdna situacija buvo. Ar reikia pagalvoti, kaip sutaupyti? Man sakau, valdė, atsipeikė. Reikia pagalvoti ne kaip sutaupyti, o kaip uždirbti. Tai ir paskui uždirbom gerai, ten, nu, kompanija gerai stovėjo. Bet esmė yra teisingai pagalvoti, kaip uždirbti. Tai reiškia, mums reikia pagalvoti, kaip paskatinti žmonės sumokėti mokesčius. Kaip būt produktyviem pradėti. Taip, kaip būt kaip produktyviem. Kaip dirbti daug žmonių, taigi net paprasto darbo. Nu tai pažiūrėkim, kiek pas mus verslo šiandien dėka Taivano jo, išsikėlė iš Lietuvos. Arba taip. Nu. Baisu. Dabar grįžkim prie tų pačių akcizų. Reiškia, dėl Taivano komentarų? Dėl to, kad mes, reiškia, de facto pripažinom
Taivaną, reiškia, ir kiniečiai supyko. Susipyko. Nu, tai nieko nuostabaus, kad jie supyko. Pas josgi parašyta, pas jos toj raudonoje knygoje ten parašyta viskas aiškiai, kad Taivanas mūsų. Taip, ten viskas yra su, ir kitos valstybės, ta pati Amerika. Labai gerai tą supranta, gal ir pakalba kažką tai. Bet žiūrėkit, reiškia... Bet jie čipus gamina amerikiečiam labai daug. Taip, jie gamina čipus, nu gerai, jo. Tai tvarkoji, bet nieks nekvestionuoja vieningos Kinijos politikos. Ta pati Amerika, reiškia, juk Kinija jau parodė Europos Sąjungai. Aš nežinau, ar mūsų jaunimas atkreipė tai dėmesį, bet kada atvažiavo Ursula von der Leyen, kas jis toks? Jinai Europos Sąjungos yra tas, nu, prezidentė, sakykime, komisijos pirmininkė. Tai yra pirmas žmogus Europos Sąjungoje. Ir tuo pačiu skrido prezidentas Makronas. Tai prezidentas Makronas, buvo priimtas pagal pilną protokolą kaip prezidentas, o jai teko eit per terminalą kaip paprastam keleiviui. Tai čia kas? Tai čia Kinija parodė. Dabar, o šalia to mes girdim, kaip mūsų užsienio reikalų ministras pareiškia ant viso pasaulio, kad su Kinija mes kalbėsim iš jėgos pozicijos. Ar proto yra, reiškia? Kur jėga, iš jėgos matai, pozicijos, reiškia. Tai kur Kinija, kur Lietuva ir iš kokios jėgos mes kalbėsim. Tai tokie kaltinimai ir tokie vat, metimai. Tai ar jie tiesiog yra dėmesio pritraukti? Gal, ar tie tai, patys žmonės, kurie sako šitas nesąmonės, tai ar jie tiki šitas? Nu, jeigu tiki, tai visai debilai. Nu, reiškia, bet aš manau, kad tai yra reiškia, darbas pagal tam tikrus užsakymus ir kad iš Kinijos atsakas ateina, tai mes tą matom. Juk jau buvo, reiškia, ir ta pati Ursula von der Leyen, kuri buvo Kinijoje, tai jinai, kiek aš sekiau vizitą, jinai nei vieno žodžio neužsiminė apie Lietuvos teisės. Nes tik tai Lietuva yra pribojimai tam tikrai, reiškia, importo, eksporto ir taip toliau. Tik tai mūsų verslui yra, reiškia, uždaryta viskas ir todėl tie, kas dirba su Kinėje, jie išsikėlė, kas į Lenkiją, kas į Latviją, bet ne Lietuvoj. Tai ar mes su jumis, o tot Aleksas ir Valdas, ar mes praradom nuo to? Tai praradom. Gerbiamas įgytas, jeigu aš negėsiu, Besigirskas, na kartą, reiškia, vienoje išlaidoje, dabar bijau apsirikti tiksliuose skaičiuose, jeigu jis pasakė, kad, sako, jeigu iš Taivano mes gavom apie 30 milijonų, tai, sako, Kinijai praradom apie 5 milijardus. Tai taip dėl viso pikto, reiškia, dabar atsiprašau, reiškia, buvo labai aiškiai viešai paskelbta apie tai, kad Taivanas Lietuvai sumokėjo 1,2 milijardo už šitą veiksmą. Galbūt tai nesąmonė, galbūt tai neteisybė, bet aš atsiprašau, o kodėl tyrimas nevyksta? Nes jeigu kažkas tai tą oficialiai paskelbė, tai aš manau, kad prokurorai jau turi būti pas tą žmogų, paimt šaltinį, iš kur jisai gavo, duot kažkokį, kitaip sakant, nes sutikit, kad jeigu tikrai yra milijardas, tai pradėkim, ar kažkas... Kuris nuėjo? Taip, kur tas milijardas? Į biudžetą nemačiau, kad būtų papolė. Antras dalykas, ar kas nors su ko nors tarėsi, ar milijardas kainuoja va, tų visų netekčių, kurias mes šiandien turim. Ir taip toliau, ir taip toliau. Visim, kas man labai nepatinka, tai yra, rašiau internete pas save, reiškia, Facebook'e tą palatą numerį 6, reiškia. Tai man toks jausmas, kad mūsų valdantieji kartais galvoja, kad mes visi kiti esam palatos numerį 6 pacientai, reiškia, nu, toj, kur linksmi visi. Reiškia, kalbam apie nekilnojamo turto mokestį, daleiskim. Kaip pavyzdį, ten yra ir kitų. Sako, jis yra socialiai teisingas. Dabar galvoju, iš kurios pusės yra socialiai teisingas. Nu, tu pasaky, kad yra pasauliui daug kas moka. Tikrai žinau, kad daug kas moka. Reiškia, kad pasauliui daug kas moka, kad mes turim problemą su biudžeto surinkimu. Mes turim didelių įsiskolidžių, mums reikės, mums yra poreikiai gynybiniai, mes turim pakelt mokesčius. Tai tu žmonėm aiškinko, sako, todėl, kad jis turi būti socialiai teisingas. Reiškia, jaunas žmogus, at, pavyzdžiui, Aleksas, reiškia, dirba sunkiai, daro kažkokius tai pinigus, jos kaupia, nes jis... Tas neteisingas lietuvis, kuris nori turėti savo būtą arba savo namą, daleiskim. Jam neužtenka, jis eina į banką, paima kreditą, paskui finalę nusiperka, reiškia, jisai dirba tam, kad dengt kreditą, jisai dirba tam, kad dengt palūkanas, o paskui ateina Valdas, nu, aš to biš ir sakau, Aleksai, bus socialiai teisingai, jeigu tu man į biudžetą dar mokėsi už tai, kad tu turi tą būtą. Tai man iškyla klausimas, iš kurios pusės tas socialiai teisingai. Tada pamatė, kad nekimba, sako, o tie, kurie, reiškia, turi daug būtų, nu, jie nuomoja, jie daro verslą.
Tai bus socialiai teisingai. Nu, kadangi aš savęs durnim niekada neskaičiau, aš sėdžiu galvoju, palauk. Tai jeigu aš turėčiau, pavyzdžiui, 10 būtų ir jos nuomočiau, ir dabar man socialiai teisingai iškrausiškia nekilnojimo turto mokestį, spėkime iš vieno karto, kas jį mokės? Nuomininkas. Nu, nuomotojas mokės tos pinigus, aš pakelsiu tos sumos nuomos mokestį. O dabar, jeigu aš turiu daug tų būtų, tai reiškia, kažkada tai aš jos irgi įsigijau. Ant jų uždirbu. O dabar, kadangi darau iš jų verslą, aš mokau valstybės pelnų mokestį. Tai kurioj čia vietoj tas teisingumas? Tai kas čia? Jo, NATO susirinkimas, jisai vyks Liepos 10-11 dienom. Taip. Žmogus, kuris nesidomi šitais dalykais, visiškai greičiausiai nenutokia, bet jeigu tu gyveni Vilniuje ir centre vaikštai, matai daug kelių dabar tvarkoma yra ir panašiai. Tai čia pozityvose. Jo, tai papasakai dabar, kas dabar vyksta dėl šio susirinkimo. Pozityvių, negatyvių dalykų, va tos nuomos, mašinų, multitūkstantinės. Jo, nu, tuo, ta prasme reiškia, kad pradėkim nuo to, kad kam aš... reikalingas? Susirinkimas labai, nu, šiaip NATO yra toks organizmas, kuris reiškia, pastoviai susitinka, tai yra ambasadorių lygiai, kur valstybės atstovavimo ruošimi, paskui gynybos ministrų lygiai, kariuomenės vadų savo ruoštų irgi, reiškia, užsienio reikalų ministrų, jau topas yra valstybių viršūnių prezidentai, jo reiškia. Ir jie ir sprendžiami yra bendri gynybiniai klausimai, bendri saugumo klausimai, kiekviena valstybė turi tam tikrų interesų, tai ta prasme tokie sprendimai ir tokie susitikimai yra ypatingai svarbus. Ir dar paskui pasakysim, kodėl aš vienoje vietoje paminėjau, kad mes užmušim NATO susitikimą savo. Ne NATO, o savo. Bet yra, kada, vat įsivaizduokim, kada mūsų valstybės vadovai, reiškia, prezidentas, ten premjerė, kita, galėtų susitikti, tėt, pakalbėti, pažiūrėjus, su Amerikos prezidentu. O taip, ramiai kaip mes. Jaučiu niekad. Niekad, reiškia, nes jeigu tokie žmonės, kada susitinka, tai jie visada formatai, ten, pažiūrėjus, Baltikai, Nordikai, ten, nu, vienas ant vieno retai, reiškia. O paskamin gali? Nu, gal, nu, nežinau, reiškia. Šiaip aš, kada kariuomenės vadams skambindavau, tai visada pakeldavau, reiškia, ir ten esu vieną kartą ir, na, taip, turėjau visus, reiškia, nes tai, kad nieks neslėpė, reiškia, to labiau, kad NATO, kas man visada patiko, ten ta pati atmosfera yra siekianti draugiškumo. Pavyzdžiui, kaip jau minėjau, reiškia, kariuomenės vadai viens kito laipsnis nevadina niekada. Ten, nu, kaip neformaliai, bet uždarus, sakyt, generolė. Visi sako valdai, džimai, džonai, reiškia, taip toliau, reiškia, todėl, kad būtent dėl darbumo... Kad visi generolai. Visi generolai, reiškia, jo, bet valstybės skirtingas. Taip, taip. Yra, pavyzdžiui, Amerika ir Lietuva, arba Amerika ir Liuksemburgas. Tai, nu, yra, bet nežiūrint to, reiškia, yra vardais, yra privalomas žmonų dalyvavimas, reiškia, kad, reiškia, galų gale tie dvi šaliai, vizija, vienas žiūrėjus, viskas yra daroma tam, kad, reiškia, būtų maksimaliai šilti ir asmeniniai santykiai. Ir tas pats daroma ir viršūnių. Tai dabar įsivaizduokim, reiškia, kad kada suvažiuoja 30 valstybių vadovų, tai pirmas dalykas Lietuva, kaip priimantį valstybę, turi išimtinę teisę, reiškia, iškelt NATO kontekste savo rūpinti klausimą, kur 30 vadovų aptarinės. Jie, šiaip jau tie klausimai suformuoti, jie aptarinėjami jau seniai, reiškia, nes tas derinama ir taip toliau. Ir argi mes neturim klausimų, pavyzdžiui, nu, kad kaip pavyzdžiui, aš dabar, nu, ne mano lygiui kels klausimus, labiau, kad aš situaciją dabar nelabai gerai žinau, bet, pavyzdžiui, ar oro policijos misijos transformavimas į oro gynybos misiją, ar tai nebūtų svarbus, reiškia, Lietuvai klausimas? Manau, kad būtų, reiškia, nes tai yra ne tik pavadinimas, tai yra funkcijų ir viso kito pasikeitimas. Daleiskim, kada kalbam apie ilgo nuotolio priešlėktuvinės raketas sistemas, tai, nu, nežinau, nu, mes tos milijardus dalinam į dešinį, į kairę, toj bokserius nusipirkom, tai dar ką nors aiškai nusipirksim. Bet kiek kainuoja tokios raketos viena sistema ir kiek mums jų reikia? Tai, manau, gintis kad... ar šaudė? Ne, tai gintis, aiškai, nes oro gynybos sistema vadinasi, tai jinai prieš kitus lėktuvus, raketas ir taip toliau. Aiškai, tai šiaip... Kaip jinai veikia, kažkokia, kaip va šitą gynybinę sistemą, kad čia šaudo ar... Ne, šaudo, jo, aiškai, ten sistema tame, kad radarai užfiksuoja, aiškai, pavyzdžiui, oro taikinių ataką, vat ką dabar Ukrainai daro. Tai tos sistemos neleidžia šitai raketai nukristi mūsų teritoriją, ją numuša beskrendant.
Ir tos sistemos yra, ir jos įvairios yra labai trumpo, vidutinio, ilgo. Jos labai skirtingos. Ir super brangios, aišku. Labai brangios. Aš dabar bijau pasakyti, bet jeigu aš neklystu, kažkada tai girdėjau, kad Patriotas kainuoja apie 400 milijonų eurų. Reiškia, dolerių atsiprašau. Bet bijau pasakyti, nes pradėkim nuo to, kad kada aš girdėjau, buvo labai seniai. Tai kiek dabar kainuoja, nežinau. Manau, kad arti milijardo tai tikrai, reiškia, ir kitas klausimas, kad vienos tokios sistemos Lietuvai tikrai neužtenka. Nes jinai vis tiek, nors ir ilgo, bet jinai negali uždengti visos valstybės. Bet esmė yra tame, kalbam apie NATO pajėgumų dislokavimą, tai galbūt mes galėtumėm pakalbėti, nes, pavyzdžiui, brigada, divizija, ten, nu, su tam tikrais klausimais, čia daug klausimų, bet yra galbūt realu, reiškia, kad Lietuva gali siekti to dalyti kaip savo indėlį į savo gynybą. Nes va teko girdėti komisiją, sako, tai ką ta divizija apgins, tai, nu, tai palaukit, reiškia. Kodėl mes, kaip ir kalbėjom, kad reiškia, alijansas turi būti labdaros organizacija. Kodėl mes su Aleksu turim pasakyti, kad mes norim gražiai gyvent, valstybės ginti nenorim, tarnauti nenorim, o tegul atvažiuoja vokiečių brigada ir gina mus. Nu tai nėra taip. NATO principas, kad mes visi kartu ginamės. Reiškia, Lietuva turi turėti adekvatų indėlį. Ir ta divizija būtų, mano manimo, diskutuotinės klausimas. Nu, čia jau daug technikos. Jo, tai va čia yra mūsų indėlis. Bet jeigu mums dar reikia dengti Lietuvą nuo oro, pavyzdžiui, kas privalu, kad jeigu mums reikalinga naikintuvo aviacija, kas yra privalu prieš gynybinį, tai galbūt mes galim kelt klausimą tokį NATO kontekste, kad žiūrėkit, rytinis flangas privalu tvirtinti. Ir ne vokiečių kareivių arba amerikiečių, o vat, būtent tokiom sistemom, kad reikia investuoti ir reikia dėti. Tai vat, nu, kaip pavyzdžiui, gal ten reikia, nu, ta prasme, tai krašto apsaugos ministerijos, reiškia, yra užduotis formuota klausimą. Tai ar čia taip ir yra, kad žmonės, kurie turi daug valdžios power, kai jie nukrypsta nuo normų ir jie patys pradeda šitą ideologiją skleisti, pardavinėti ir sakyt, kad tai norma yra, vien dėl to, kad jie kažkokį statusą turi? Nu, gal ne, bet sakykim taip, at, grubiai tariant, reiškia, man dabar 63, ne? Nu, argi nemalonu būtų surasti 20-metį mergaitę? Tai aišku malonu. Aišku malonu, reiškia. Ar jai malonu, tai žiūrėjau kitas klausimas. Nu, reiškia, bet tai ir gaunasi, kad žmonės, kurie pradeda, na, sakysim, turi visko. Turi, at, jeigu pasižiūrėsim, pavyzdžiui, žiūrėkit, jeigu paimsim vaikus, ne visus, aišku, savaime, reiškia, bet vat tu vat, jau super, milijardierių ir taip toliau. Tai kiek iš jų yra narkomanų, iškrypusių ir taip toliau. Nes, dėl laisvas. Taip, tu viską turi. Dabar tu turi, reiškia, o kiek pas mus Lietuvoje yra tų, kurie viską turi. Irgi procentualiai, ne taip mažai. Nes jeigu ten kur nors Amerikoje reikia gal turėti 50 milijardų, tai jeigu pas mus turi 100 milijonų, aš vis laukiu, jeigu Eurodžek pat kada nors išlošiu, tai tada jau irgi viską galėsiu. Va, nu, jokauju, aš loterijų nelošiu. Va, bet, reiškia, žmogus, reiškia, jisai turi viską. Ir ypatingai, jeigu tėvai padaro klaidą, būtent auklėjime, reiškia, ką pas mus mokyklose, jeigu prie šito paskui dar prieisim, tai, reiškia, žmogus turi viską ir dabar, reiškia, daleiskim jo tėvai, reiškia, kažkas tai turi dar ir valdžią. Ir tu turi, kad turi viską. Vat man įdomu, kaip su Bartusevičiu baigsis. Bet jau dabar kažkur skaičiau, kad galbūt ten ir susitars. Nu, nežinau, gal daug dėvė, kad ne, bet jeigu tai paėmus, reiškia. Ir jeigu tu žinai, o kiek per pasaulį tokiu atveju nebaudžiamumo, neimkim, kad jau Lietuva jau blogiau už visus. Kaip tam anekdote, sako, reiškia, sako, žinai, man bloga, sako, tu ką, tu sako, kam dabar gera? Sako, ne, bet man labai bloga, reiškia, tai kam dabar gera, reikia žiūrėti, kad nėra. Sako, tai ko, nepasakai, kad tau blogiau už visus kitus. Tai pas mus nėra blogiau už visus kitus, bet kada žiūrim pasaulį, tai kiek mes matom informacijos apie tai, kad yra nebaudžiamumas, kad jeigu tu priklausai tam tikram elitui, reiškia, jau tau visko. Ir tada įsivaizduokim, kad tas vaikas auga, reiškia, viską turi. Užsinorėjo, gavo, pažiūrėjo, gavo. Geras filmas buvo blandinas su kaip tas, reiškia, aukštas blandinas su juodu batu, reiškia, toks, jeigu teko matyti, reiškia, prancūzų filmas, reiškia, irgi, reiškia, rodo ten, užeina žmogus į parduotuvę, o ten vaikas, va tokio, reiškia, kuris viską turi, sako.
sako, žaislai renka, parduotuvė uždaryta, reiškia, jisai renkasi savo, ką jis nori. Pamatė, sako, aš sako, šito noriu. Ai, ne, teisingai, žaislas, man atrodo, vadinasi, nu, nesvarbu, sako, šito noriu. Tai sako, čia tai jam bando paaiškinti, kad tai žmogus neparduodamas, sako, aš noriu. Ir finaliai visas filmas apie tai, kaip jį nuperka. Ir jisai, nu, tipo, jam sumovo vieną žodžiu, ir visas filmas apie tai, kaip tas vaikas, nu, ten aišku, kaip filmuose, reiškia, jisai perauklėja tą vaiką, reiškia, bet esmė, vat, kada tu viską gali, viską tu nori, ir tu sako, o gal šitą pabandom, čiagi gerai, ir pabandėjom gerai. Arba dar kartą. Nauja. Arba jo, reiškia, šitas gerai, reiškia, vat čia vat naujo, o taip, žiūrėk, laisvė, žiūrėk, kiek yra tokios bendruomenės, žiūrėk, kaip gražiai plunksnos, reiškia, skupo, davai pabandom, pabandom, tai yra normalu, pabandy tas, kas svetima, kas nauja, kas draudžiama, kas nežinoma, ir ta daugelis iš jaunimo daro, ir tada, reiškia, paskui, kada prieini liepto galą, tai tada reikia sustot, ne visada galima. Juk dabar tas momentas, tai pas mus kažkaip tai nelabai rašė, bet užsienio spauda neblogai parašė, kad tas, kuris sušaudė tos šešis žmonės, kad buvo transgenderis. Tai yra padaręs operaciją, suprato, reiškia, kad apsiriko. Tik, vat aš pasakau tą atvejį, reiškia, kada mano sunus kažkada atėjo, jodas, nusidažęs jodai, absoliučiai. Žiaip jis mano spalvos plaukų, šviesus blandinas buvo, ateina absoliučiai jodas, reiškia. Nu, gerai, kad mes su žmona visada sutardavom. Pas mus nebuvo, jeigu vienas pažibara, tai kitas niekada neužtardavo. Nes, ir ne tai, kad nu, gaila, bet nu, kad tėvai yra vienas. Va, nu, ir mes gerai tai persižiūrėjom ir nu, sėdim, valgom, nieko, nulis dėmesio. Ir jis nesupranta, kas vyksta. Sako, tai kad nieko nematai? Sako, ką? Sako, tai aškai jodai nusidažiau. Sako, nu, ir ką? Tas, nu, aš protestuoju, sako, prieš ką, nu, aš šiaip protestuoju. Jis net nesuprato, ką jis protestuoja, jis už kažką tai protestavo. Nu, gerai, nu, tai plaukai ataugo. O atsiprašau, jeigu kiaušinis nupjaus kas nors savo, tai jie jau nebetauks. Tai yra nebegrįžtamas tas liepto galas. Ir paskui tie žmonės realiai, kada supranta, ne visi, bet kai kurie tie, kas apsiriko, jie supranta, kad tai negrįžtamas procesas. Ir tada vat, atsitinka tokių dalykų, reiškia, arba, pavyzdžiui, pas mus apie tą nekalbą, reiškia, bet aš iš gydytojų žinau, reiškia, kad labai dažnai vat, tie, ypatingai pačioje pradžioje, AIDS apsikrėtė. Tai labai daug tokių atvejų, kada žmogus sužino, kad jis apsikrėtė AIDS, tai jis sąmoningai apkritinėja kitus. Nes, tipo, kodėl tik man? Tegul ir jiem blogai būna. Nu, tokie žmogaus natūrė, ne visų, reiškia, kai kurių, reiškia. Nu, tai vat tie vat procesai, reiškia, jie vyksta ir ko aš pasiilgstu pas mus valstybei, tai pirmas dalykas sisteminio tautos atgimimo, jeigu norim. Juk, žiūrėkim, mes atkūrėm savo valstybės nepriklausomybę. Tūkstantmetės valstybės ir mes turim kur pasisukti ir pasakyti, kad mes didžiuojamės to, kad mes lietuviai. Nu, Aleksai, mes kalbam lietuviškai. Taip, taip. Lietuviškai. O juk kiek buvo baltų genčių? Ir jotvingiai buvo, reiškia, ir kuršiai buvo. Tai kur jo šiandien? Jų nėra. O mes esam. Nu, Latvijai dar, reiškia, mum kaip pagimininga, bet su Latviju sunku susikalbėti, bet bent jau tą patį, reiškia. Tik tai dvi tautos liko iš tos pačios šeimos grupės. Kitos tiesiog išnyko, jų dabar nebėra. O mes, ot, būtent dėl savo tautos užsispyrimo, kiek metų Lietuvoje buvo uždrausta lietuvių kalba? Kalbam. Atsirado knygnešiai. Iš karaliaučios nešė, reiškia, nešė katekizmus, žmonės kaimuose, šeimoj žmonės skiepino lietuvybę. O sulenkėjimas, reiškia, aš, nu, tiek to, reiškia, tegu atleidžia, sako, reiškia, kaip, sako, tipo, sukalbėjimas, įdžiam, jak paslydžiam, dar jak pizdžiam, aš šonkulius palamau. Nu, tai, vat ir tokių buvo, reiškia, tai, nu, negražiai, aišku, sukalbėjau čia, bet jau tegul atleidžia man klausytojai, reiškia, tai, bet... Ne visi supras. Jo, bet mes sugebėjom išsaugot savo kultūrą, savo kalbą, savo tautą. O šiandien ginklų pasiruošė 14% pagal apklausas. O ten dar kažkiek tai ten sakė, sako, tu generolį nesupranti, kiti gins kitaip. Aš sakau, kitai tai kaip, laišką parašys?
Tai, o lietuvių kalba pagrindinė Lietuvoje skaito 25%. Nu, yra paklaida, nes čia apklausa, bet kokiu atveju. A tai nebaisu? Tai gaunasi, mūsų kalba naikino ir nesunaikino. Tai dabar mes patys naikinam. Mes nupjaunam savo šaknis. Paklauskim jaunimo šiandien apie Žalgirio mūšį. Ar tikrai daug papasakos? Ne. Nedaug. Surytų nebent. Paklauskim apie Mindaugą. Nu, Mindaugas irgi, sakysim, tai nėra, kad mūsų valdovai visi tokie balti. Čia grįžtant prie NATO, kodėl mes tikimės, kad NATO turi būti geras. Mindaugasgi visus savo brolius ir pusbrolius išpjovė, ne, reiškia. Bet tapo Lietuvos valdovas ir suvienino valstybę ir padarė valstybę, daėjo per Vytauto laikais, tai buvo didžiausia Europos valstybė, galingiausia valstybė. Tai nemalonu būti palikonim tokios tautos. Prisiminkim mūsų sausį, kada šimtai tūkstančių žmonių žinojo, kad jos šaudys, kad tankai važiuoja, o jie stovėjo. Ir šiandien mes vat užtat galim kalbėti ir netgi diskutuoti. Netgi netokius dalykus, kurie galbūt valdžiai ir labai patinka, bet turim tą teisę. Jeigu neklyštų Čerčilis ir pasakęs, nekenčiu to, ką jūs sakot, bet pasiruošęs gyvybę atiduot, kad turėtume teisę tą pasakyti. Tai ir tą teisę užsitarnavo mūsų žmonės. Krauju. Primenu, krauju. Ne šiaip, padainavom, tai padainuojant revoliuciją, padainavom, Garbačiovas apsikakojo iš baimės, reiškia, Kremliui ir davė nepriklausomybę. Ne, mes pralėjom, mūsų žmonės pralėjo kraują tam, kad mes ir jie žinojo, kad taip nepaimsi šitos tautos. Tai dabar vat, per tą genderizmą, per toleranciją, pavyzdžiui, patinka man toleranciją migrantam. Kažkur tai skaičiau, kad ten eina kažkas užsiminė apie 300 tūkstančių, dar kažką tai. Tai kiek pas mus Lietuvoj mūsų tautos liko? 2,5 daug dėvė? 2,3? Tai ką reiškia 300 tūkstančių? 10%? O tie 300 tūkstančių savęs dar 600 tūkstančių. Ir kodėl aš turiu būti tolerantiškas musulmoniškam tikėjimui? Nes skirtingai nuo mūsų jaunimo aš esu susidūrę su juo. Ir aš nesakau, kad tai yra blogai, bet jie yra kitokie. Jo yra principai gyvenimo kitokie, jo yra požiūris į gyvenime kitokie, į kitą tikius irgi kitoks. Ir pradėkim nuo to, kad dauguma musulmonų yra neišsilavinę. Ir jie tiki tuo, ką jam sako mula. Ta aš mačiau Afganistane, ta mūsų kariai matė Afganistane, tie, kurie kariavo. Ir aš tikrai nenoriu, kad šitie musulmonai šiandien gyventų su manim kaiminystėj. Ir tolerancijos jokios nejaučiu. Aš beje remiau, kad tie afganistaniečiai, kurie mūsų kariam padėjo Afganistane, kad jie čia atvažiuotų ir integruotųsi. 100%. Nes jie užsidirbo savo, sakysim, savo riziką ir pagalbą mūsų kariam, jie užsidirbo šitą teisę. Bet kodėl aš turiu šiandien priimtos iš Sirijos, iš Irako, ten iš dar, tipo, pas juos karas. Nu, tai eikit ir kariaukit savo karą. Tai čia vat man kyla abejonių ir šitoj vietoj, reiškia, tavo tolerancija, jinai aišku savaime turi būt kažkiek tai, bet, nu, atsiprašau, pirakas yra sluoksniuotas. Ir mes ne vienam sluoksnį su jais, mano gėlių įsitikinimu. Nu, galit mane skaityti ten tokio ir tokio ir tokio, reiškia, bet tai yra mano įsitikinimas, reiškia, gal jisai klaidingas. Bet aš galvoju, kad jeigu mes netoleruosim savo istorijos, jeigu mes nusipjausim savo šaknis, ot 130 metų ąžalų nupjovė Vilniui. Nu, atrodytų, kas čia tokio? Medelį nupjovė. Tas medelis pergyveno visas okupacijas. Tai ąžalas yra, nu, yra galų galės, yra simboliai. Žmogus, nu, aš sentimentalus žmogus, man simbolis yra labai svarbu. Ir man norėtųsi, kad mūsų jaunimui irgi būtų svarbus simbolis, kad yra vytis, kad vytis, nuo kurio drebėjo savo laiku, tie patys ukrainiečiai, o, jeigu tai paėmus. Vytis yra, prieš kurį mongolai drebėjo, vytis yra, prieš kurį lenkėsi Europą. Tai kodėl aš neturiu didžiuotis tom, kad aš esu palikonis? Juk šiandien valstybės didumas tai tikrai nėra pagrindinis. Bet tai, kaip minėjom, reiškia, tose organizacijose, kur mes priklausom, ir ačiū Dievui, kad priklausom. Ir Europos Sąjungai, ir NATO. Tik tai reikia visada būnant toj organizacijoj pasakyti, atsiprašau, Lithuania Fest. Tai yra Lietuva
pirmoj eiliai. Lietuvos interesas pirmoj eiliai. Ir jeigu mes turim veto teisę arba mes turim balso teisę, tai mes, kada už kažką tai balsuojam, mes turim pradžioj pagalvot, ant kiek tai įdomu mums. Pas mus dabar labai madinga, reiškia, Orbaną ten, nu, ten visai vadinti, reiškia. Kas tokia? Orbaną, vengrų, reiškia, premjerą. Mm. Nuo ko prasidėjo, kada vengrų premjeras uždraudė bet kokį genderinį auklėjimą mokyklose. Ir pasakė, kad tai yra tėvų užduotis. Kol vaikas nepilnametis, tėvai formuoja jo pasaulėžiūrą. Nedemokratiškas Orbanas pasirodo. Reiškia, Lenkai pasakė, kad jų teisė yra, turi pirmumą prieš Europos teisę. Nedemokratija. Tai palaukit, grįžkim prie persitvarkymo sąjūdžio. Mes pirmi pasakėm, kad Lietuvos teisė yra aukščiau kažkokios tai sąjungos. Dabar iš vienos sąjungos įėjom, atėjom į kitą sąjungą. Ir gerai, kad ten yra demokratinė, ten yra labai, iš Europos sąjungos labai daug ko yra paimti ir reikia siekti paimti gerą. Bet kodėl mes imam blogą? Kodėl mes skaitom, kad, atsiprašau, vokietis su prancūzu susitarė, geriau žino už mus, kaip mums gyventi. Nu, nežino jie geriau, kaip mums gyventi. Mes turim gyventi taip, kaip mes norim norėti. Ir todėl man norėtųsi, kad mūsų vadovybė, kuri atstovauja valstybės šitose institucijose, kalbėtų su mokslininkais. Ne su tais, kurie aiškina, kad pasirodo, Lietuva yra tarp laimingiausių pasaulio valstybių. Kada pakalbu su žmonėm, kažkas tos laimės kažkaip tai nematau. Ne su tais, kurie sako, kad mūsų, kaip paklausiau, net juokinga pasidarė, mūsų pramonė iš labai didelių aukštumų truputį nusileido. O dabar jau net premjerė sako, kad nu taip, nu čia truputį recesija, reiškia. O kiti sako, palaukit rudens, bus depresija. Ar bent suvokiam, ką reiškia depresija. Kad, atsiprašau, gal duonos negalėsime pirkti. Ir aš noriu matyti, kad mūsų valdantieji kalbėtų ne apie tai, kad Europoje yra karas, kad yra pandemijos, yra ten, daug yra. Mane visą laiką mokė taip, žmogus, kuris nori padaryti, jis visada ieško kaip. O kuris nenori padaryti, ieško kodėl. Tai man norisi, kad mūsų valstybė, reiškia, susėstų vadovai, susėstų su verslininkais. Dabar, reiškia, beje, tokia laida yra iškėjimo pusės, reiškia. Nu, labai įvairiai vertinama, reiškia, aš pasižiūriu labai dažnai, man tikrai patinka. Orlauskas. Taip, ta Orlauskas. Beje, tiem, kas nežino, tai būtent Orlauskas važiavo su manim į kovinės misijas pas mūsų karius. Ir kėlė jam nuotaiką, reiškia, ir kalbėjo, reiškia, ir o kažkaip tai Šimonytės aš ten neatsimenu, reiškia, tai, nu, kaip pavyzdžiui. Tai man jisai yra autoritetas, reiškia, tai kaip bebūtų, bet aš, man labai įstrigo viena jo laida, nes aš manau, kad jisai, kadangi visi ant jo vis puola, tai jis savo faktus pasitikrino. Tai jisai pasakė, kad per pastarosius metus Lietuvoje sumažėjo 400 tūkstančių mokesčių mokėtojų. Tai yra smulkus vidutinis verslas. Arba užsidarė, arba išsikėlė, arba dar kažkas. Tai nereikia būti turbūt durnium, kad suprast, kad dabar tiem 400 tūkstančių mes iš savo mokesčių turėsim kažkaip tai suorganizuoti, iš ko gyventi. Arba darbo vietas, arba dar kažką tai, arba dar kažką tai. Tai vietoj to, kad, reiškia, žiūrint tą mokesčių reformą pajudinam, tai labai gerai Vilius Ažalas, reiškia, yra, jisai ekonomistas ir jisai išdėliojo papunkčiui, kas darosi su, ir man tai patiko vienoje laidoje žiūrėjau ir jisai tiesiog įvardino pavardį iš tos komisijos jų, sako, tai tiesiai pasakė, nu jau geriau, bet vis dėlto smulkus ir vidutinis verslas dar ko gero išgyvens. Tai palaukit, klausykit, jeigu reforma yra tam, kad užmušt smulkų ir vidutinį verslą, tai klausykit, tai apie ką mes galvojam? Nes supraskim, kad smulkus ir vidutinis verslas yra tie žmonės, kurie išsilaiko save, išlaiko savo šeimą, moka mokesčius didesnius, mažesnius, reikia pasirūpinti, kad jų mokesčiai būtų adekvatus, ir kurie iš valstybės nieko neprašo. Mes jį užmušam, ir tada, kur tegul eina pas kampinikų, kaip at, mano senelis buvo pasiturintis, tai at, mama pasakojo, nu aš senelio tai neprisimenu, bet mama pasakojo, tai pas jūs gyveno tokie kampinikai, kad žmonės už gyvenimą ir už maistą jie dirba. Baudžiauninkai. Nu jie kaip tipo laisvi, bet jie niekur neina, nes daugiau nieks nepriims. Nu, tai mes norim iš savo tautos kampinikus padaryti.
Jeigu žmogus turi 30 karvių ir pasi pieno supirkimas per krizę, sužinau tas kainas, yra 15 centų už litrą, o hiper ūkiai yra 80 centų už litrą, tai ką ta karvė blogesnį pieną duoda? Kame čia problemas? Ar norima tai padaryti, kad jis savo 15 karvių parduotų tam dideliam, o pats eitų, reiškia, mėšlą tvarkyti? Taigi, kada mes suprasim, kad smulkus ir vidutinis verslas yra išlaiko valstybė? Lietuva visada kilo nuo valsčiaus. Ir kalba, ir kultūra, ir viskas šitas ėjo. Tai matomai reikia kažkaip tai pagalvoti. Dabar žiūrėkim, kas darosi. Dabar partijų kaip šieno prie, kaip grybų. Grybų kare. Lyjo, lyjo, nuo pat ryto. Visą dieną grybai kryto. Tai pas mus kur nežvėl ten partija. A kodėl? Todėl, kad yra, atsiprašau už tą žodį, ne aš jį sugalau, šaika. Tai ir konservatoriai. Kokie konservatoriai, krikdėmai? Jeigu už vienalytę santoką, prieš bažnytę. Socdėmai. Nu kokie jie socdėmai? Liberalai, ten laisvė, tai ten vat, vardan Lietuvos, reiškia, tai kai pasižiūri į tos partijos narius vardan Lietuvos tos pačios, tai ko tik tai jie neperėjo. Ir vat, nu, sakysim, mano manimu, tai yra vat, viena tai kažkokia tai šaika, kuri nesvarbu, kas bus valdžioj, nieko valstybė nesikeis. Yra kitų, yra tie patys valstiečiai, regionų partija, yra, reiškia, ten Laisva Lietuva, dabar šeimų maršas, kurie parkas, dar ten kažkokie susivienimai, kaip pasižiūrėjau, tai kaip šieno. Tai aš jau kelis kartus sakau, klausykit, vieni kitės, kurkit alijansą, susėskit, taigi visi vadovais nori būti. Ot kada ėjau į mero rinkimus, aš bandžiau su tom kitom susitart. Sakau, nu nenorit, aš sakau, tikrai, ne, nu, man nėra tikslo būti meru. Bet pabandykim pakelti tą, kuris Vilnium užsiims. Vėl, nu paradoksas tiesiog, pas mus visi sako, kad nu, vat, reikia kažkokio tai sąžiningo. O aš savęs skaitau sąžiningų žmogų. Aš nieko nepaėjau, niekada nepavogiau. Net mano priešai pripažįsta, kad net kvapo korupcijos už mano nugaros nėra. Bet kadangi neturėjau pinigų, tai mano nuotrauka ant kiekvieno kampo nekabėjo. Iš kiekvieno lygintuvo Tutkus nekalbėjo, nes už tai reikia mokėti. Ir netgi tie, kurie va, tas pats Aleksas gal ir pakviestų, bet aš jam turiu sumokėti pagal statymą pasirodo. Nu, o taip, negali rinkimai. Reiškia, visa kita. Reiškia, o pasižiūriu, pavyzdžiui, gerbiamas Majauskas. Tikrai man jisai gana simpatiškas. Per vienoj laidoj, per debatus mes sėdėjom ir jam vedėjas, reiškia, Raimundas Paleckis sako, tai koks yra jūsų biudžetas? Sako, 180 tūkstančių. O mano 3. Su kapeikom ten, dabar neatsimenu. Tai kaip galima išsiviešinti su 3 tūkstančiais? Neįmanoma. Neįmanoma. Reiškia, mes sakom, kad norim kokio nors sąžiningo, bet imam tą, kurį mum bruka. O bruka už ką? Už pinigus. Dabar klausimas elementarus, kariškas. Jeigu aš paukosiu 100 tūkstančių, Aleksui į rinkimus. Ir Aleksas laimės. Tai aš turbūt ateisiu, sakysiu, Aleksai, aš girdėjau, kad tarifą yra 10 kartų. Bet ašgi neteisiu pas Aleksą, nesakysiu merė. Arba prezidentė. Aš sakysiu, Aleksai. O čia va, greitai parašiukai. Ir ką darys, pasirašys? Nes, kaip pats sakėjai, jeigu valstybė su skolom toj vietoj, iš kur kakis išeina, tai ką ten tu daug pasišakosi? Sunku, bet galima. Tai va, tai va, va tas va ir susidaro. Ir kada tu bandai kalbėti apie tai, kad šitos partijos turėtų susivienyti, bent jau sudaryti vieningą sąrašą, tai pasirodo, kad jos negali. Nes kiekviena skaito, kad jinai tik tai viena teisybė veda. Todėl, kaip ten bebūtų, reiškia, nu, aš bent jau kiek nuo manęs priklauso, aš bandau įtikinėti reiškia, ir šitų partijų vadovybės apie tai, kad reikia vienytis, kad reikia ieškoti bendros kalbos su komitetais, kurios savivaldybėse iškėlė žmonės. Reiškia, vat, komitetas, aš tikiu, nes žmonės patys iškėlė. Bet vis dėlto manau, kad ateitis yra prezidento rinkimai. Nes realiai tikėtis, kad mes išrinksim 141 atsidavusi tėviniai ir žmonėm žmogų, kurie bus vedami vieningo tikslo padaryti gero žmonėm, problematiška. Labiau, kad kaip matom, kol kas mums per 30 metų nesiseka. Tai man toks jausmas, kad mes renkam, bet taip ir neišsirenkam. Ir matomai tada reikia kažkaip koncentruotis ir reikia galvoti apie tai, kad matomai reikalingas ryštingas vadovas,
ryštingas, kuris neišsigas žengt prieš tas pačias korporacijas, kuriam lietuvių tauta yra netuščias garsas, o kaip ir gyvenimo tikslas, jeigu nori, kuris žengs žingsnius dėl to pačio referendumo, galų galę dėl rinkimų sistemos pakeitimo į ateitį. Nes, pavyzdžiui, man patinka yra kai kur, kodėl būtinai partinė? Kodėl tos pačios partijos negali kent tik tai vien mandatis? Vat tam pačiam regionu, tegul bus 20 į vieną vietą. Bet rinksim žmogų, o ne partiją. O tai dabar kaip gaunasi? Tu balsuoji už partiją. Pavyzdžiui, nemėgsti kokio nors partijos nario, nu daleiskim, tikrai nebalsuočiau už jį, bet už partiją balsuoju. Ir jisai ten. Nes pagal sąrašą, tai galbūt o, tą sistemą, aišku, reikia pasižiūrėti. Galbūt reikia, o, pavyzdžiui, kodėl Šveicarijoje kiekvienu svarbesniu klausimu vyksta referendumas. Tuo labiau šiandien 21 amžius, kada yra elektroniniai parašai, yra bankininkystė, yra taigi nebūtinai kaip senoviai su laiškeliu eiti rinkimų kampaniją. Reiškia, padaryk tu tos klausimus, kodėl negalima atsiklausti tautos nuomonės. Taigi galima. Ir tas nekainos pinigų didelių. Netgi jeigu kainos, tai tikrai mažiau negu Mercedesas limuzinas. NATO, reiškia, šitą 50 štukų. Tai kuris nueis, reiškia, link to, kad galų galia, reiškia, pas mus gaunasi paradoksas. Pas mus prezidentas yra renkamas tautos. Tauta išsirenka prezidentą. O premjerė Seimas paskiria. Ir premjerė šokdina prezidentą. Ne nonsensas. Jeigu pas mus konstitucijoje parašytas, nu, mano, o čia galbūt reikia gerbiamo Žalimo paklausti, jisai moka konstitucijos dvasę, reiškia, išvelgti. Konstitucija yra parašyta, kad prezidentas gali paleisti Seimą vyriausybės teikimu, jeigu Seimas išreiškia nepasitikėjimą vyriausybės. Aleksai, tai ne nonsensas. Tai yra, Seimas skiria vyriausybę, nu, grubiai, paskui mato, kad šita vyriausybė, atsiprašau, dirba Sorošui, sako, nepasitikėjimas vyriausybė, o jis sako, eikit jūs, prezidentui raštą ir prezidentas paleidžia Seimą. Nu, klausykit. Nu, tai, nu, aš tik tai tą vieną pavyzdį, bet matomai, reiškia, turi atsirasti, arba, pavyzdžiui, kada iškelia klausimą, tai aš klausiau irgi laida buvo, reiškia, tai, kad jeigu žmonės išrinko Seimo narį, tai gal jie gali ir atšaukti. Aš, pavyzdžiui, skaitau, kad turėtų galėt. Ne, konstituciją pažeisim. Nes matai, reiškia, korporacijos, reiškia, atšaukinės, ką nenori. Nu gal, nu reikia sugalvoti tos visus dalykus, bet praktiškai išsirinkom Seimą ir paskui premjerą atsistoja ir spjauna man veidą. O jūs savo žodį pasakysit po 4 metų per rinkimus. Taigi reikia kiek turėti erudito, kad vos ne pirmą dieną po paskirimo pasakyt, kad o jūs esat, atsiprašau, už lietuviškus baidlą. Su jumis nėra ko kalbėti. Ir užmiršim, kad suverenas vis dėlto yra tauta. Tai matomai, va čia reikia ieško žmogaus. Ir ne to, ką mums šiandien siūlo. Tai ta, kaip. O turbūt jisai turi gimti kažkur tai žemėje, reiškia, valščiui, šeimoj. Vienas, reiškia, nu, sakysim, nežinau, gal kažkoks tai direktorius kokios kompanijos, gal, nežinau, ta, kuris užsidirbo savo autoritetą, kuris yra gyvenime kažką padaręs, kuris galų gale laikosi žodžio. Ir elementarus dalykas, geras lakmaso papirėlis, ant kiek šitas laikosi žodžio? Tai jeigu tu matai, kad jisai per savo gyvenimą laikosi žodžio, tai tu gali daryti prielaidą, kad jisai ir laikysis, būdamas, kada tu jam patikėsi. Bet mechanizmas jo atšaukimu irgi turi būti. Nes, nu, vat, atsiprašau, reiškia, mums su generolu Andriškevičiumi ir paskui generolas Kronkaitės labai prisidėjo, pavyko išgyvendinti Lietuvos kariuomenį tą taip vadinamą dedavščiną. Kas čia buvo? Didavšina, taip vadinasi, kada seniau pratarnavę kareiviai, tyčiasi arba muša jaunus. Nu, toks reiškinys tarybiniai kariuomeniai buvo. Ir pradžioj jisai peršoko į Lietuvos kariuomenį. Tai aš dar tada, reiškia, visiems aiškinau, kad esmė reiškinio yra nebaudžiamume. Nes jeigu, pavyzdžiui, tarybiniai kariuomeniai buvo kaip? Jeigu įvyksta, kad seni kareiviai sumušė daleiskim, tai čia šiaip yra labai rimtas nusikaltimas. Bet vadas bijo apie tai pranešt, nes paskui vertins tą vadą ir sakys,
Jisai nesusitvarko pas... Nieks to kareivio seną nepasodins į kalėjimą. Lieps vadui auklėt. O vadui su karjera bus problema. Reiškia, vadas kiekvienas savo lygmenį bando visakeriopai tartis ten su gydytojais, taip to, kad nuslėpt. Ir tada jaunas kareivis kenčia, bet jis galvoja, nu palauk, ateis, nu taip jaunus vadino, nu aš jiems duosiu. Ir vat Lietuvos kariuomenė dėja pradžia buvo labai panašiai. Labai gerai atsimenu pirmą šaukimą, tai kada prisimenu mane ašarą, kada atėjo jaunoliai į Lietuvos kariuomenę pirmą, aš kaip tik priiminėjau, pasitempę su lydimi tėvų, merginų. Tarybiniai kariuomeniai paprastai draugai atneždavo, nes girti, apsirengdavo patį baisiausio, čia atėjo, pasipošė, nu gal kvapelis pas vieną kitą kvapelis. Nu, pavyzdžiui, ir nepykstu, nes, nu, žmogus eina, bet toks šventinis, reiškia, jie atėjo į šventę. Tarnaut į mūsų Lietuvos laisvos kariuomenę. Pats. Pats. Ne, nu pagal šaukimą, reiškia, bet praktiškai patys visi. Nu ir ką, po 2 savaičių vienam žandikulį sulaužė. Ir aš atsimenu, tai labai aukštais vadovais sakau, žiūrėkit, dabar žingsnis sekantis, šitam uždedam antrankius. Važiuojam, tarėme su prokuratūra, tarėme su teismu. Maksimum mėnesis tyrimui. Maksimum, nes ką tu po metų ištirsi, jau niekam neįdomu. Šaukštas jisai pietum reikalingas. Atviras teismas pas mus daliniai ir iš ten su antrankiais be antpečių čiodžia į kalėjimą kokiam 5 metam. Tu ką, negalima? Su kodėl? Nu įvyko, nu įvyko. Nu ką tu čia Lietuvos kariuomenė, čia ką visuomenė pažiūrės. Nu ir jeigu atvirai kalbant, niekur neįvyko. Ir tam seržantui nieko nebuvo, tam kareiviui užgydė, ten sutvarkė, reiškia, ir taip toliau, reiškia, viskas. Na. Ir paskui tas pradėjo patruputį bujot. O paskui, kada, reiškia, mums vis dėlto pasisekė, reiškia, pradžioje su generalu Andriškevičium, paskui labai tikrai daug prisidėjo generalas Kronkaitis, reiškia, šiandien Lietuvoje tokio reiškinio nėra. Kariai nežino, kas tas reiškia. Tai nereiškia, kad kariai nesusimuša kareivinėse. Nu, bet, Aleksai, jeigu, atsiprašau, 100 kad jaunų vyrų gyvena vienoj patalpoj, nu, būna, jiegi jauni. Ir mes kažkada tai, aš kažkada tai toks buvau. Tai, bet klausimas dėl ko? Ar jie ten dėl merginos susiginčino, dar, ar dėl to, kad senesnės tyčias iš jaunesnio? Tai čia kertinis klausimas. Tai šito šiandien nėra. O todėl, kad pradėjo baust tuos kurie tai padarė, ir antras pradėjom labai žiauriai iki nuėmimo nuo pareigų baust vadus, kurie nuslėpė. Atsirado viešumas, prapolė šitie klausimai. Tai reiškia, kada mes kalbam apie tokį valstybės vadovą, tai turi būti mechanizmas iš jo paklausti. Ne toks kaip šiandien, o normalus mechanizmas. Tai visada sėkmė yra vadovavimo stiliaus, gebėjimo vadovaut, savo žodžio laikymusi ir atsakomybė už savo darbą. Nes valdžia yra pirmoji eiliai atsakomybė, bent aš jau taip įsilaikžiau, pareigos yra pirmoji eiliai atsakomybė, pareiga ir tik paskui teisė, bet jokių būdų ne privilegija. Tai vat kada vat pas mus mes susitvarkysim pas mus Lietuvoj, tada matomai reiškia grįž, kada toj pačioj Europos Sąjungoje mes galų galę pasakysim, reiškia, kad, nu, dasiprotėt, kada Seimo ten kažkokie tai, ne, užbišau tas pavardės, ne visas prisiminu, kada pasakė, NATO paklaus, ar pas mus partnerystė įteisinta. Nu, tai Stoltenbergas atsakė jau, kad NATO vienoda teisė, ta prasme, kad tai yra mūsų nacionalinis klausimas. Tai kodėl žmonės apgaudinėtų? NATO negins mūsų, negins, jeigu mes partnerystės įstatymų nepriimsim. Nu, tai galbūt reikia padaryti normaliai, jeigu tyrimai šiandien rodo, kad 80% nepritarė. Nu, tai būkit atstovai savo tautos. Tai nereikia šito įstatymo. Jeigu sako, gal mes nepribrendė, aš žinau, tada mokykit. Bet ne mokyklai. Nereikia į mokyklą, nes aš visai nenoriu, kad, nu, mano vaikai jau užaugė, bet visai nenoriu, kad tam 6-7 metų vaikui sakytų, žiūrėk, kaip čia įdomu. Reiškia. Sužinojau, kad yra pamokos. Lyčių apsikeitimas. Aleksai, kokių lyčių apsikeitimas? Nežinau. Nu ir aš nežinau. Lyčių apsikeitimas. Nu kaip, jeigu pas mane tas daiktas, atvirai kalbant, tarp kojų, nu tai koks apsikeitimas, jis ir numirsiu ir jisai bus, tik tai kremot paprašiau, tai susikremos. Tai juokinga, kad reikia kažkokios logikos ieškoti šitam
Tai logika labai paprasta. Lyčių apsikeitimo nėra logikos. Ne, yra. Tik tai mums nesupranta. Nu. Logika yra labai paprasta. Pradėkim nuo to, kad prasideda kalba, kad lietuvių kalba nereikalinga, nes mes Europos žmonės. Nu jo, jo čia kai viskas sudėdi, viskas susideda į kažką. Ane? Užmušam mažą ir vidutinį verslą. Populiacija nuo priklausomybės sumažėjus milijonų. Taip, reiškia, populiacija sumažėjusia. Va, o sakai logika. Logika labai gera. Ir dabar įsivaizduokim, kad mes patoleruojam tuos dalykus. Nu. Taigi šitos poros negali turėti vaikų. Net norint. O vietoj to, kaip tik reikia toleruoti šeimas, reikia toleruoti gimstamumą, reikia net ir labai pinigų neturim, reikia gražinti prestižą mokytojų profesijai. Nu, įsiklausyk, vat ir jūs gerbėmėjai, pas mus šiandien mokytojas ir gydytojas viešai yra priskiriami aptarnaujančiam personalui. Nejokinga. Kada gulėsi, aš tai operuotas daug kartų. Nu, vien Afganės 3 kartus sužįstas. Tai, a ne jokinga, kada tu gulėsi, reiškia, ant stalo, ir dabar tave tas aptarnautojas toj vidui ten paieškos ko nors. Kada, vat, mano mamai, ačiū Dievui, išgyveno, a, vat, akademikas Trupas yra toks, kur ten dulkys ten norėjo, jį ten net šlikštų pasireikia, jeigu sužinot, kiek tūkstančių žmonių tas Strupas išgelbė. Tai mano brolis chirurgas, jis tai tiesiai pasakė. Sako, Valdai, jeigu mama operuotų ne Strupas, tai mes mamos jau neturėtume. Mano brolis, vienas iš žinomiausių Lietuvoje chirurgų pasakė. Sako, jeigu ne Strupas. Tėčiai savo laiku, reiškia, uždavinys darė operaciją. Vėl su broliu kalbėjau. Sako, jis jam, sako, sudarė šuntą ant plakančios širdies. O mano brolis mikrochirurgas. Sako, aš, sako, lenkiu galvą. Sako, kaip taip galima? Tai yra tokių gydytojų. Tai jie aptarnaujantis personalas. Atsiprašau, melsis ant jų reikia. Žmogus, kuris atiduo, o žmogus, kuris mūsų vaikus moko. Aš baigiau 9 vidurinę mokyklą. Nu, tuo laiku tai buvo 9, ten kas dabar, tai nežinau. Bet tuo laiku tai buvo 9 mokykla. Aš savo mokytojus geriausius ir Basijoką, ir Kiaušaitę, Liutikinę, Paransulytę, mūsų direktorių, reiškia, ten, aš po šiai dienai jie meldžiuosi, nors jie mani subinai nelindo. Tvarka buvo daug dėvė. Ir kad ten mokytojai paprieštarau, tai nelabai. Gal tai labai nedemokratiška, nežinau. Ir žinau kitą atvejį, kada viena mano pažįstama profesorė sakė, blin, klausyk, sako, nu, tu negalima kaip nors kokio nors iš kariuomenės to blokatoriaus, nes, sako, ateina su telefonais iškai, ir ten paėmė telefoną už vieno, tai parašė, kad jinai priekabiauja. Ir ten komisijos prasidėjo ten, tai atėjo bachuras perlaikinėti egzaminą į komisiją ir į komisiją tą telefoną atsinešė, tai išmetė finalę. Bet tai kur bredas, sėdi vaikas piplys ir mokytojas siunčia kažkur tai. O mes paskui sako, mokytojas turi būti orus. Tai galbūt pradėkim ne viskas piniguose, galbūt pradėkim nuo to, kad mokytojas yra mokytojas. Vat grįžkim prie partizanų. Kas buvo partizanų vadai? Karininkai ir mokytojai. Nes paskui juos ėjo jų mokiniai. Aš vat tokį vėl, nu, lyrius nukreipimus kartais darau, reiškia, mano sūnus mokėsi italų mokyklą. Jis daug kur mokė, italų mokėsi, Amerikos mokėsi, baigė Lietuvoje jėzuitų gimnaziją, bet, reiškia, irgi labai džiaugiuosi, kad būtent jėzuitų gimnaziją baigė. Italijos, reiškia, jisai mokėsi italų mokyklai. Tai vat du atvejus papasakos. Vieną kartą susirgo. O dabar įsiklausykit. Tie, kas turi vaikus, kurie vaikšto į mokyklas. Ir mes su žmona sūnui aiškinam, kad jisai neįs į mokyklą. Nes temperatūra. Sėdi piplys 9 metų ir sako, jūs mano tėvai? Sakom, nu taip, sūnau, tu sėdi. Ne, ne, jūs turit pergyvent, kad aš išmokčiau? Kaip tai aš neįsiu į mokyklą? Man reikia eiti į mokyklą tam, kad pasisemt žinių. O jūs tėvai, klausykit, aš atsimenu Lietuvoj, tai ir sirkt labai nereikėjo. Jeigu yra šansas neiti į mokyklą, tai jis niekad neis. O ten jisai negali neiti į mokyklą. Ir supratau, kodėl. Vieną kartą irgi, reiškia, mes su žmona ir su jo einam, reiškia, ir už kokio 100 metrų jo mokytojas ėjo. Sūnus ištraukė ir pasišokinėdamas, maestro, maestro, šoko kaip bežiniukas apsikabino. Jam mokytojas pusdėvis. Ir ten nėra tos tolerancijos, kaip jūs sakot.
dalyvavau tėvų susirinkime. Tai ten ne taip, kaip pas mus, kad tėvai mokytojai reikioja. Ten tėvai visi stovi už klasės ir dreba. Ir mokytojas kalbasi su kiekvienu tėvu atskirai. Ir pasako jam, kas negerai. Nu, su mumis lengviau, nes nu, mes užsieniečiai ten, bet nu, pasakė, ką gero, nors irgi porą pastabų pasakė. Bet tai tu ateini pas mokytoją tėvas pakalbėti apie savo sūnų, o ne pareikalauti iš mokytojų, kad jis jie išmokytų to, ko tu namuose jam neduodi. Mhm. Nu, tai tada pradėkim nuo to, reiškia, kad autoritetą mokytojų reikia atstatyti pirmoji eiliai per šitą prizmę. Antroji eilė ir tą turi pradėti valstybė, nes šeima prisiderins. Nes, atsiprašau, išsigimilio šeima niekada neprisiderins. Bet tai tada gal nereikia klausyti jo, o galbūt reikia mokytojo paklausyti. Aišku, jeigu yra tokie dalykai, kaip mes kalbėjom pedofilijos, tai čia, atsiprašau, tada, reiškia, jeigu taip mokytas nedaug dėvė, mokytas kunikas, tai kai cypė, pas kolegas, jie ten paaiškins greičiau demokratiškai. Tai nepaininkim Dievo dovano su kiaušinėne. Bet jeigu mes kalbam apie mokytą, tai pirmoji eiliai autoritetas atstatomas su jo pastatymu į jam prideramą vietą. Kaip aš dar kartą sakau, aš po šiai dienai lenkiu galvą prieš savo mokytojus. Nors buvo ir baimės, ir nu, atsimenu mokytą Liutikinį, tamstį mokytą, jeigu žiūrės, tai nepykit. Jinai vienintelį iš mūsų, reiškia, tada nemadinga būdavo, sakydavo jūs. Visada tokių mūrinių veidų, tokia labai, nu, tikrai tokie matėsi reikliai, bet mokėjo išreikalaut. Ir mes sėdėjom, kad tie padaryčiau namų darbų pas Liutikinę, paikit, nesvaikit. Ten sėdi, ten visa kita sėdi, tylami. Jinai ant vieno niekada neužreikė. Jinai tiesiog savo autoritetu, jeigu norit, jinai mus taip į vietą pastatė, kad mes ten visa klasė sėdi, kad kas nors per pamoką sukalbėtų, nusirašytų, ar niekada. Nes tai buvo mokytojai, aš po šiai dienai prieš galvą lenkiu. O mokytas Basijokas jau jo nėra, reiškia, irgi, reiškia. Tai, nu, tai va čia, tai va pirmas žingsnis. Antras dalykas, vis dėlto gal pakratykim tą savo piniginės. Jeigu už po 13 tūkstančių už Mercedesą galim sumokėti, ar gal ten Volvo bus, nežinau. Tai galbūt mokytojams galima truputį pakelti atlyginimus, kad jis galbūt pradžioj ne oras, bet oresnis. Galbūt reikia perkratyti, galbūt nereikėjo pirkti, reiškia, permokant 250 milijonų už bokserius. Galbūt tos 250 milijonų, galbūt reikėjo nupirkti piraniją, o 250 milijonų mokytojai, gydytojai. Nu, aš čia labai, aišku, ne visai taip, reiškia, bet ta prasme, reiškia, kad galbūt reikia susistatyti prioritetus, galbūt reikia vis dėlto paskatinti vidutinį ir smulkų verslą valstybei, kad mūsų valstybė žmonės užsidirbtų ir uždirbtų, ir galbūt perskirtant biudžetą, reikia tai pasižiūrėti, kad prioritetai ir reikia, nereikia bijot, reikia atsisėti ir pasakyti, klausykit, juk, Aleksai, iš savo patirties galiu pasakyti, jeigu tu žmogui pasakėjai, kad eisi ir numirsi, Afganistane tai buvo. Mes kartais ėjom, kai mano pulko vadas vieną kartą apsakė, sako, eisi ten, iš kur 30 metų niekas negrįžo. Nu, ten irgi, taip, karas yra neteisingas. Bet mano draugai Afgano kariai, tie patys, kur Lietuvoje, kitur, jie čia nepriko. Ir kada jam pasakai, kad tu eini pirmas, tai ašgi kaip kopas vadas pirmas ėjau, daina apie mane yra sukūrę mano kariai. Nelietuviškai, duočiau paklausyti, bet kada klausau, verkiu. Bet esmėtame, aš einu pirmas, o eina iš paskos. Ir mes žinom, kad ne visi grįžim. Ten, o žodžiai toj dainoje yra. Žinom, kad išvesti, kada į tą pasaulį jau atidarytos durys. Reiškia, jie tiki savo vadu, bet jie eina. Lygiai taip pat, jeigu mes mūsų žmonėm pasakysim, klausykit, nuspręskim prioritetus. Ne aš atėjo Valdas Tutkus, pasakė, Aleksai, prioritetas bus vat šitas vat radio imtuvas. Tu sakai, o gal ne šitas. O, sakau, geras, durnas, bet užsispyręs, tokie tinka. Bet jeigu ateisim ir sakysim, klausykit, mes tauta, sakysim, tauta, mum yra ko siekt, yra. Mes norim susiglobalizuot. Aš tikras, kad jeigu normaliai paaiškint, tai 80% tikrai nenorės. Nes aš didžiuojus to, aš net, tai toks, reiškia, nu vėl nukreipimas linijas, kad man bataliono vadų, reiškia, paskyrė. Mane, pavyzdžiui, niekad nevadindama, pavyzdžiui, Vladimiru Viktorovičiu, tarybiniai kariuomeniai.
Ir mane kada paskyrė, pristatė Valdas Vytautovič Tutkus, nes nu, tarybiniai kariuomeniai tėvavardžiai buvo. Ir vienas mano, reiškia, iš pavaldinių, beje vyresnis už mane laipsnių, sako, Vladimiras Viktorijus rusiškai bus. Aš taip sakau, rusiškai bus Valdas Vytautovičius. Sakau, bet, sakau, jam, jeigu kam, sakau, sunku ištart, sakau, suprantu, sakau, tamsta kapitone pats tas. Nes statutė yra parašyta, kad į vadą kreipėsi laipsnių. Tai aš atėjau, sakau, tu sakai, o tai bus, aš, ne, sakau, tamsta generolio, pats tas. Ir tada tu sakai, ar sakai Valdai, a ne, ar sakai generolio, yra skirtumas? Yra. Yra. Ir visas batalionas jau sekančią dieną žinojo, kad aš Valdas Vytautovič. Ir išmokėti, nes aš didžiuojas. Bet aš savo irgi niekada neleidžiu Machmedo vadinti Mišą. Tai, ta prasme, nu, ir aš galvoju, kad dauguma yra tokių žmonių. Ir jeigu mes išaiškinsim, tai mes pamatysim, kad daugumai Lietuvos žmonių, jaunimo, ir beje, čia nebūtinai lietuvių tautos, čia ir lenkas, ir rusas, nes lietuvių tauta visada buvo daugia tautė. Bet lietuviai, mes visi lietuviai, Lietuvos piliečiai, visi esam Gedimino vaikai, visi esam Vytauto vaikai, visi esam Mindaugų vaikai, visi laimėjom Žalgirio mūšį, visi atkūrėm nepriklausomybę. Ne vienas koks nors ten valdovas, vadovas, tą padarė mūsų tauta. Ir kada tu šitą išaiškinsi, tai taip. Ir jeigu tu sakysi, gal pasitarkim, vat švietimas, jūsų vaikai, gal pakalbėkim, medicina. Nu, žiūrėjau laidą, klausykit, žmogui diagnozavo vėžį, o pas daktarą jau žažė po 4 mėnesių. Tai gal po 4 mėnesių jau nebereikės, bet juk iš kitos pusės, juk buvo kitaip. Ta prasme, reiškia, mes kažką tai netaip nuėjom. Nes aš jeigu sakyčiau, kad visą gyvenimą tai buvo, bet tai buvo kitaip. Tu eidavai pas daktarą, kada reikia. O dabar, reiškia, nežinau, ar čia humoras ar ne, tenais, reiškia, kažkokioj tai irgi, reiškia, skaičiau, reiškia, YouTube. Kad, reiškia, kreipėsi, reiškia, su aštriu danties skausmu, tu užrašė 26 metam. Nu tai... Nu, nežinau, gal čia pusė iškreipta, bet ta prasme žinau, kad tikrai nėra paprasta pas gydytoją pakeltą ir aš esu gydytojas, bet labai daug jų pažįstu, nes sakau, brolis chirurgas, brolio žmona, medikė, reiškia, tai pas mane šeimoje visi medikai. Mano žmona buvo irgi medikė, reiškia, žinatėsi. Tai kada pakalbi, tai daug kas žino, reiškia, kaip. Ir tu labiau grįžkim prieš 20 metų. Nu, nebuvo taip. Tai reiškia, galbūt mes taip nusireformavom, kad dabar, reiškia, ar kas nors bent įsivaizduoja, ką reiškia gyvent su diagnoze vėžį ir žinot, kad 4 mėnesius tavęs net nepažiūrės niekas. O jį reikia pradėti gydinius vakar. Tai galbūt čia prioritetas, saugumas prioritetas, bet galbūt ne tik per kariuomenį, tikliau ne tik per kariuomenį jis ateina. Irgi reikia apsispręsti. Kame ta atgrasa, kaip mes kalbam, kame saugumas yra? Pirmoji eilė, kad nepultų. Jau vieną kartą kalbėjom, koks mums su Aleksu skirtumas, kieno raketą va ten už durų sproks. Amerikiečių ginanti mus, ar rusų polančių mus. Jeigu ne čia sproks, reiškia, jau yra padaryta ne taip. Bet jeigu visi žinos, kad pirmoji eilė, kodėl aš visada už NATO. Nes bet kokia atveju yra įvairių žmonių ir turi įvairių nuomonių. Ir ten kai kurie mane ten... labai negražiai vadina už tai, kad aš esu, nu, pronatėtis, jeigu norit. Tik tai už NATO truputį, nu, galbūt kitaip, reiškia, bet esmė yra tame, reiškia, kad priklausomybė alijansui, kuris turi 5 straipsnį, jis sako, gins, negins, sėdi ginčinė, gins ar negins, gins ar negins. Nu, kaip aš jau minėjau, aš galvoju, kad gins, todėl, kad yra 5 straipsnis ir todėl, kad alijansas reikalingas pačiam alijansui. Jie... Tada kiti nebetikės. Jo, nes jeigu nors vieną kartą negins, reiškia, nereikia, tai, nu, gal aš klystu, aš nežinau, bet ginčinasi. Betgi ten irgi ginčinasi. Gins ar negins? Ir ką reiškia, jeigu užpulso gins? Taigi trečias pasaulinis, taigi visiems šakės. Taigi jo nieks nenori. NATO, žinau, tiksliai, kai buvęs NATO karinio komiteto nariais, NATO niekada nediskutavo karo su Rusija. Net minčių tokių nebuvo. Ir aš galvoju, kad ten pas Putiną minčių irgi nėra kariauti su NATO. Nes tai tik tai beprotis daro. O jeigu žmogus yra tavo priešas, tai nereiškia, kad jisai durnas. Nes mes, dabar ekspertus paklausau, reiškia, tai jokinga. Nes kada tu darai ekspertizę, mane mokė visą nusišalint, nusiasmenint.
Nes tu negali, reiškia, kada jauti simpatiją Ukrainai, analizuoti Ukrainos karo, negali. Todėl, kad tu jau esi vienoj pusėj. Tai tu pradžioj nusiasmenink, o pas mus Putinas durnas ir aplink vieni durniai. Nu, tai atsiprašau, jau prakakojom, jeigu taip galvojom. Tai ten irgi svarsto. Tai, tai vienas iš dalykų. Ir tada apie tą diviziją, aš geriau kritikų. Tai bet jeigu mes norim būt dalyvaut bendroj gynyboj, tai mes turbūt turim sakyti alijansui, neatsiūskit vokiečių brigadą ir apginkit mus, o mes su Aleksu parūkysim, kavos pagersim, žiūrėsim, kaip Hansas žūsta už Lietuvą. Bet kad mes kartu ginsimės ir mes turim duot adekvatų į tą bendros gynybos indėlį tą, ką juk NATO principas yra tas cost of threats and burdens. Tai yra naštos ir rizikos faktorių iš mūsų niekas nereikalauja daugiau, negu mes galim. Mes turim su jais aptart, kiek galim, nu, pas mus dabar pasakė diviziją. Nu, čia, ilga, čia galima atskirą laidą apie tą diviziją daryti, nes aš manau, kad tie, kurie pasakė apie diviziją, nelabai žino, kas ta divizija. Reiškia, nes 22 metais atsiminu su vieno NATO generolu, jis kalbėjo. Jis sako, matyt, jūs ir mes, sako, skirtingai brigadai įsivaizduojat, kada kalbėjom apie geležinio vilko brigadą. Baisiausia tai, kad pagal savo išsilavinimą aš labai gerai žinau, kas yra brigada. Ir kad Lietuvai buvo dar taip toli iki brigados, o dabar mes turim brigadą. Tuo metu tikrai ne. Tai aš tikrai nenoriu, kad reiškia, dabar NATO kolegos, reiškia, kalbėdami apie mūsų generolų, sakytų, kad nu, šitie nelabai supranta, kas yra divizija. Tai bijau, kad tai ne generolų sprendimas. Bet kokia atveju, divizija tai divizija. Padaryt galima, aš tikiu mūsų generalitetų ir kariuomenės vadas yra adekvatus reiškia, ir labai savo vietoj. Ir ta prasme, ir jie padarys, jeigu jiem leis daryt. Bet tai yra mūsų indėlis, o ne divizija apgins Lietuvą. Bet de facto tai yra indėlis. Ir indėlis yra tame, kada anoj pusė tie, kurie galvoja, žinos, kad pas mus kausis dantį. Kad ne 14% gins ginklų, o 94 ims šautuvą, kas medžioklinį, kas atsivežo birdanką, kas dalgi ir okupanta už kiekvieno kampo lauks mirtis. Ir jeigu jie tą žinos, tai va tai ir vadinasi ta atgrasa. O aš pažiūrėjau, kaip kariavė žmogus ir kas matė smirti, ne šiaip kine. Aš bijau, kad tie mūsų karo vyrai, kurie šiandien, aš turiu ne generalitetą ir ne Lietuvos kariuomenė, šitie daug matė, irgi jau suspėjo. Bet tie, vat, reiškia, kurie tai kopai į Ukrainą pasiūs, tai iš minuotojus pasiūs, tai bijau, kad jie karo nematė. Ir jeigu atsitiks, tai jie čia nekariaus. O aš mačiau karą, mačiau nutrauktas galūnės, mačiau mirštantį ant rankų karį, daug mačiau ir vat šito reiškinio pas save tėviniai aš nenoriu. Ir pasiruošęs padaryti bet ką, kad jo nebūtų. Tai vat todėl yra NATO svarbu, ir todėl mūsų dalyvavimas NATO svarbu, bet dar svarbiau, kad NATO, mūsų atstovaujantys žmonės, neužmirštų, kad pirmoji vietoje yra Lietuva ir mūsų tauta. Kad Europos Sąjungoje sėdinti žmonės, sakytų, pirmoji eiliai Lietuva ir pirmoji eiliai mūsų tauta. Kaip tą daro Lenkai, kaip tą daro Vengrai, kaip tą daro Slovakai, kaip tą daro Slovenai, kaip tą daro Serbai. Ir daug yra valstybių NATO, kurie, atsiprašau, ne NATO, atsiprašau, Europos Sąjungui, kurie pirmoji eiliai kalba apie šitą. Antras dalykas, dabar žiūrėjau ten visai neseniai, reiškia, nesimenu, per britišką kažkokį tai kanalą, reiškia, apie rusiškas dujas. Nu, keista, reiškia, visos rusiškos, nu, ne visos, ten į Kiniją daug eina, eina į Turkiją. Turkija dabar su Erdoganu prieš akį, reiškia, perka naftą ir dujas iš Rusijos. O mes perkam Turkijai, o mums žiūri į akis, atsiprašau, reiškia, keulės akis įsistatė ir sako, a mes neperkam rusiškų dujų. Ir mes rusiškos, ant to neutrono, atsiprašau, parašyta, kad jis neišastravo. Ten parašyta, kad ne baltarusiškas, mes neperkam. Bet paskui sužinom, kad Baltarusija lygiai taip pat į tą rinką atiduoda. Tai nu kam iš manęs idioto daryti? Kam iš mūsų idiotus daryti? Kam sakyt, kad mes to nedarom vien todėl, kad pirkt kelis kartus brangiau, tą patį. Kaip pas mus su kalio trašom? Nu, kiek šimtų milijonų Lietuva prarado su kalio trašų tranzitu? Užduodu klausimą. Belkalijus prekiauna trašom su Europą? Prekiauna. Trašas
trašos papuola į Europą, į Kanadą, į Ameriką? Atsakau, papuola. Per kur papuola? Arba kontrabanda per mus, arba per uslugą per Rusiją. Reiškia, kur nuėjo tie šimtai milijonų, kuriuos mes turim gauti už tranzitą? Rusam. O Vilkalis kaip gavo savo pinigus, taip ir gauna. Denukentėjo nieko. Dabar grįžkim to Baltarusijos maišto, reiškia, jau nekartą kalbėjau. Kas ta Tichanovskai? Tai prezidentė ten išrinkta, Europai tiesa nieks nepripažįsta jos išrinkta. Kas jie atvežė prie mūsų sienos? Šiandien jau visi žino, Baltarusijos KGB. Šiandien tai vieša informacija. Nu kur jūs matėt, kad disidentą KGB pristatytų ir sakytų, imkit mane ir laikyt. Paklauskit, kieno Krymas, mylimas klausimas, idiotiškas klausimas pats per save. Pats per save idiotiškas klausimas. Nes tie, kas žino, kieno Krymas, tai ir žino, kieno Krymas. O tai, bet jinai iki pradžioje irgi nesakė. Kuri, prisiminkim pirmus metus, kuri visą laiką aiškino, kad jai būtinai reikia susitikti su protinguoju prezidentu Putinu. O mes jie. Mesija Baltarusijos. Kur Baltarusijos vėliavą siuntė? Siuvo. Šiandien irgi vos ne vieša informacija. Smolenskė. Nu, ne Lietuvoj. Nu, tai palaukit. O paskui sako, Lukašenkant mūsų užsiundė migrantus. O tai ką jisai jam gal turėjo, kada sysių daroma galvos, turėjo galvot, kad šiltas lietus lyja. Palaukit, negi mes nesuprantam, kad mes darydami žingsnį, gausim žingsnį atgal. Pripažinom Taivaną, atidarėm. Ten su to milijardu dar reikėtų pasiaiškinti atvirai kalbant. Nu, jeigu nieks neėmė, tai reikia pravesti tyrimą, tai pas mus kažkokia knyga, kažkas tai parašė, Seimas ant ausų stoja, tai tirst prezidentą. Neskunda, knygą parašė, žmogus ten pranešėjęs. O apie tai, kad Gorienė savo laiku, reiškia, apie medininkų įvykius dvi knygas pasirašė, neįdomu. O apie tai, kad dabar Taivano, reiškia, iš Taivano žiniasklaidos Lietuvoj yra paskelbta, kad, reiškia, 1,2 milijardus kažkas tai gavo už Taivano pripažinimą, neįdomu. Nu, klausykit, nu, sakau, nu mesgi ne palatai numeris 6 gyvenam. Daug pinigų. Aišku, daug milijardus. Aš net neįsivaizduoju, kiek aš milijonai esu matęs. Ot milijono dolerių esu matęs, tai ot tiek ot maišė. Galiu pasakyti, kas matėt milijoną, tai kada rodo, kad diplomatija tai dori, ten milijonas, nesutelpa į diplomatą. O, tai milijardas net baisu įsivaizduoti, bet reikia išsiaiškinti, gal nieks ir neėmė, o gal ėmė, tai kodėl nieks netyrė. Tai va tokių klausimų yra daug, į juos aš atsakymų nematau ir išeities rimtos nematau. Gal aš klystu, bet aš vis dėlto matau išeitį per asmeninę atsakomybę, su atsakomybė gautom teisėm, su atsakomybė gautų atsiskaitimu ir vedimu. Ir manau, kad reikia keisti rinkiminę sistemą. Daugelio klausytojų galvoja, manau, yra nuo pat pradžios mūsų pokalbio ir jaučiu visus metus. Kada baigsis karas? Karas greitai nesibaigs. Nu, pradėkim nuo to, kad aš vis tiek esu įsitikinęs, nors garantijos aišku nėra, kad tam tikros derybos vyksta. Jau dabar. Ir jau seniai. Tarp ko? Tarp Rusijos, Jungtinių Amerikos valstijų, Kinijos, Europos Sąjungos. Tai aš turiu minį nebūtinai, tai turi būti prezidentai, tai gali būti tokie vadinami emisarai, reiškia, kurie eina ir kalba, nes tas karas labai sunku pavadinti karu. Nu, žiūrėkim, vyksta karas, 100 000 žmonių žūsta fronte. 100 000. O dujotikis per Ukrainą eina. Ukraina, Rusijai. Kodėl Rusija nepaskelbė Ukrainai karo? Viskas aišku. Jie tą traktuoja kaip specialią operaciją, reiškia, tatingai. Kodėl Ukraina nepaskelbė Rusijai karo? Neaišku. Ukraina, reiškia... Perina diplomatiją, ne? Dabar, reiškia, klausimas dėl tos vadinamos paramos kiekių ir skaičių. Reiškia. Tai, nu, man nepatinka, kada iš manęs durnių daro. Bet kada sako, kad 12 brigadų tai kaip kontratakos, fronto linija, jeigu aš neklystu, yra maždaug 1400 km. Ten. 12 brigadų, tai 3,5 divizijos. Nu, 3 divizijos, kai tik. Tai, nu, polime apie 50-60 km. Ruožas. Dabar siauriausia vieta, reiškia, yra ten netoli Mariupolio, 100 km plius. Ir dabar mes jau pusę metų kalbam, kad tuo jau smoksim. Tai ten rusai ką, durniai, jie nesiruošė gynybai.
ai, pas rusus ten visi demoralizuoti. Tai idiotizmas. Aš jau kalbėjau apie moralę, reiškia, ką pajutau Afganistane. Reiškia, pradžioj siuntė tai su viena psichologija atvažiuoju, o paskui tu labai greitai supranti, kad tu čia niekas tavęs nelaukia. Labai greitai. Bet ten kariaunagi jauni žmonės. Ideologiškai paveikti. Tai jie atvažiuoja ideologiškai. O ten paveikia tai, kad į jos pradeda šaudyti. Ir kad žūsta jų draugai. Ir tada jie kariauja už savo ir už savo draugo gyvybę. Tai kalbėt, kad šiandien rusų kariai apkasuose galvoja, kaip iš ten pabėgti, aš biskiai bejoju. Tai, reiškia, jie ruošiasi. Kitaip sakant, tas kontrpolimas, kuris jau dabar staiga girdim, kad jau pasirodo vyksta seniai. Tai, grubiai tariant, tikėtis pilno Ukrainos, čia vėl aš kaip minėjau, aš savo vertinimuose labai stengiasi nusiasmeninti. Nuo savo tikrai didelės meilį Ukrainai dėl šeimininių klausimų, galų galia mano draugai afganai, kai kurie ten šiandien kariauja, reiškia, taip kad aš tikrai jaučiu simpatiją Ukrainai ir visai nejaučiu Rusijai. Bet aš bandau nusiasmeninti. Tai šitoj vietoj, reiškia, manau, kad Rusija žino, kad puls. Vieta daugmaž yra nustatyta, nes ta nėra labai sudėtinga. Ukraina pakankamai ginkluotės geram polimui neturi, to labiau, kad dar neturi nei reikiamos skaičiaus raketinės kariuomenės, visai praktiškai neturi aviacijos ir kovinės aviacijos, todėl tikėtis tokio polimo sudėtinga. Dabar kalbėti apie tai, kad išlaisvinsim Krymą ir Donbasą, matomai irgi labai sudėtinga. Ir tada susidarė tokia įdomi situacija. Dabar neužmirškim, nu, kas tikrai nepatiks, kad nuo sankcijų labiau kenčia Europą negu Rusija. Nes Rusijai turi daug irgi pažįstamų, nes aš dėl mados draugų nekeitinėjau. Ir jeigu su kažko tai mokiausi arba kariavau, kartu aš su jais vis tiek bendrauju. Jie nelabai jaučia tas sankcijas. Aš turim paprasti žmonės. Gal ten makroekonomikoj, galbūt, nesiginčinu. Bet žmonės, kurie gyvena miestuose, tai jie nelabai ką jaučia skirtumą. Čia irgi tą girdėjau. Reiškia, o mes jaučiam. Kainos auga, ant kiek elektra paaugo, ant kiek dujas paaugo. Reiškia, sankcijos alina vakarų pasaulį, ne Rusija. Vėlgi, pačios Kinijos rolė, reiškia, labai neaiški. Vėlgi, reiškia, grįžkim taip, 58 ar 4 valstybės, jeigu neklystų, remia Rusiją, o pagal žmonių skaičių, atskriau, remia Ukrainą, o pagal žmonių skaičių, jeigu paskaitysim Kiniją, Pietų Afriką, Iraną, Indiją, Brazilija. Brazilija. Vieną žodžiu, čia reikia labai atsargiai kalbėti su to, kad visas pasaulis. Tai vat, jo. Vat tokia vat yra situacija. Mhm. Dabar mūsų kai kurie ekspertai jau metai laiko pasako, kaip rusų sandėliai išsisėmė. Nu, teko turbūt girdėti, jau išsisėmė. Nu, blint, kaip po 20-30 raketinių smūgų, kaip davė per Ukrainą, taip ir duoda. Kaip neišsisėmė, taip ir neišsisėmė. O dar, jeigu paimsim senasias atsargas, tai labai dar negreitai išsisėms. Tai va tokia va yra de facto situacija. Informacijos karas irgi, kom tikėta, ne? Vat kaip, informacinis kaip karas tu, Valdai, atsirinki, daug skaitai, daug girdi, daug... Visur žiūri, jo. Nu, tai va kaip atsirinki... Kas tiesa, kas netiesa, kas arčiau tiesos, kas arčiau melo. Man tai paprasčiau viskas, reiškia, nes pradėkime nuo to, kad aš vis dėlto save šiokių tokių ekspertų karinių skaitau. Nu, reiškia, aš, reiškia, galiu lyginti jėgų santykį. Aš žiūriu, labai yra labai neblogas BBC, War in Ukraine in Maps, BBC toks tinklalapis, man labai patinka jisai, kodėl? Nieko nekomentuoja, tik faktai. Ten mušiai. Tada aš dabar žiūriu per tos judėjimus visus ir aš matau, kad šiandien yra pozicinis karas. Niekas niekur nejuda. Net kilometras ten ar ten, ta prasme, jokios kažkokios tai nėra. Dabar stebiu šitos skaičius apie žuvusius ir aš žiūriu, reiškia, Ukrainos, ten visų kitų, reiškia, pas mus eina apie Ukrainą niekas nekalba. Niekas totaliai. Bet kam, mes būtent? Apie aukų skaičių. Labai, nelabai kur matosi, reiškia. Bet, reiškia, iš Rusijos pusės tai eina šiandien kalba kažkur apie 200 tūkstančių. Tai manau, grinai iš savo karinės patirties, kad ukrainiečių tikrai nemažiau. Nu, gal kažkiek tai mažiau, reiškia, ten labai įvairių kalbų, reiškia. Iš pažiūrėjau, Rusijos propagandą girdėjau, kad prie vieno ruso nukauna 10 ukrainiečių. Iš Ukrainos kita, bet kokiu atveju, reiškia,
tą, ką girdžiu iš apie 200 tūkstančių, dalinu plus minus per pusę, tai manau, kad Rusijos nuostoliai šiandien gali būti apie 100 tūkstančių. Reiškia, Ukrainos turėtų būti kažkur panašus. Šitoj vietoj tas liuftas kelias 10 tūkstančių nežaidžia rolės. Kaip nebūtų, reiškia, žiaurų, bet taip yra, reiškia, nes, kad yra masiškai žudama. Dabar sudedam kitą dalyką. Rusijos mobilizacinis rezervas, nu, ne rezervas, o mobilizacinė terpė yra 150 milijonų tautos. Nu, tai ne visus mobilizuos ten, nu, 3% jau skaitosi daug, nors potencialiai teoriškai galima totalinės krizės metu skaičiuoti iki 10% mobilizaciją. Tai, nu, bet taip niekas neskaičiuoja, bet net 3% paskaičiuokit ir pamatysim. Antras dabar milijonai. Momentas. Ukrainoj šiandien 30 likė. Tai čia yra labai didelis skirtumas. Jeigu Rusijos kariuomenė išsaugo savo visus sandėlius, kai kuriuos net nuo antro pasaulinio, tai Ukraina yra išsisėmus ir aš gal leisiu savo primint, kad būtent prezidentas Zelenskis kalbė, kada ėjo kalba, reiškia, apie Ukrainos kariuomenės modernizavimą ir finansavimą, sakė, kad finansuosim iš pardavimų perteklinės ginkluotės. Tai vat kiek jie pardavė, aš nežinau. Bet manau nemažai. Tai reiškia, šiandien Ukrainos rezervai yra mūsų rezervai. Tai yra, ką vakarai duoda, su to jie ir kaunasi. Todėl šitas dvi kariuomenės yra labai nelygios. Ir antra yra bėda, nu čia gal ne bėda, reiškia, bet toks yra požiūris, kad Rusija, būtent Rusija, aš tikiuosi, kad Ukrainoje vis dėlto tikrai ne taip. Bet Rusija kaip valstybė, įskaitant Tarybų sąjungos laikus, niekada nevertino kario gyvybės. O tas yra žiaurų, bet taip yra. Nu, Žukovogi frazė ta sparnuota, bet jinai realiai ir buvo, kad, reiškia, negailėkit kareivių, bobos prigimdys. Antro pasaulinio karo atvejai, kada siūsdavo bangą po bangos per minų laukus. Tai yra, žinojo, kad minų laukas ir tokių faktų daug galima, kada ant kulkos važiavarė bangą po bangos. Tokių daug, bet faktas tame, kad ir dabar tikėtis, kas taiga Putinas pamilo savo tautą, būtų naivu. Reiškia, rusų žmogiškasis rezervas yra labai didelis. Ir dabar grįžkim prie pareiškimų. Ir tai super didžiulis raktas į pergalę arba pralaimėjimą. Taip. Žmonių skaičius, ne? Taip, bet reiškia, tikėtis, kad Rusijoje revoliucija vyks, tai būtų labai naivu. Bet tai dabar grįžkim sekundėj prie to, ką mes turim. Ar Ukraina gali sutikti su taika be Krymo ir Donbaso? Ne. Jau 100 kartų pasakyta, kad mes skaitom, kad kariausim iki pergalės, o pergalė yra pilnas Rusijos išvarimas iš Ukrainos žemės. Klausimas kitas. Ar Rusija gali atiduoti Krymą ir Donbasą? Ne. Nes jeigu dabar, nes ta prasme, galbūt Putinui mažai svarbu, ką apie jį sako pasaulis, bet jam labai svarbu, ką apie jį sako savo tautoj. O tautoj, pas didžiąją dalį, jisai didvyris. Jisai rusų žemės surinkėjas. Jisai kovotojas su fašistais. Aš vat neseniai kalbėjau su savo vienu kursioku, kur mokėmės. Man kraupų pasidarė. Tai jei ten iki to daėjo, kada pulkininkas su trim aukštaisiais išsilavinimais man aiškino, kad kalčiausias yra Leninas. Aš sakau, klausyk, Saša, sakau, Leninas tai čia prie ko? Leninas! Todėl, kad buvo Rusijos imperija, atėjo Leninas ir visiem chalopam, pažodžiui, chalopam, suteikė respublikų, reiškia, statusus, tapo respublikos. Aš sakau, tai palauk, tai tu su ko dabar kalbėsiu, sakau, su chalop, o ne, nu, mes tai broliai, reiškia, bet Lietuva tai jo požiūrį chalopai. Ir Leninas pasirodo, reiškia, ir Garbačiovas, ir Jelcinas, ir jie taip nekenčia šitų. O Putinas didvyris. Nu taip nepasisekė mums pradinės. Aš čia cituoju pokalbį su savo labai artimu bičiuliu. Lovos o taip 4 metus stovėjo. Ir anksčiau labai sutardavau. Neturim apie ką kalbėti. Ir jis pasakoja, tai o ką apie jaunimą, va tą kaip mūsų. Jeigu mūsiškiam su vienalytėm šeimom ir tolerancija uždurnina, tai ten kalama su motinos pieno apie Rusiją motinėlę.
apie Petrą Pirmą, apie langą į Baltiją, apie tai, kad Ukrainos tokios valstybės nėra ir taip toliau, ir taip toliau. Tai dabar atsakykit man, ar Rusija ir Rusijos vadovybės, nu ten tipa sako, nušaus Putiną, nu tai nebus Putino, bus Medvedevas ar dar koks nors Šaigu, dar baisiau Prigožinas. Tai ar Rusija gali savo tautai pasakyti, kad karas Ukrainoje buvo klaida ir kad jie dabar pasitraukė. Ir tas net 100 000 ar 200 000 žuvusių žuvo už nieką. Pavyzdžiui, net apie Afganistaną, kada kalbam su savo, sako, mes iš Afganistano išvykom. Todėl, kad, sako, pasikeitė politinė santvarka ir su aukštai pakeltom vėliavom išvažiavom iš Afganistano. Man, mano draugai, reiškia, su ko tarnavau. O jūs, nu to biš mes, numetėt visą ginkluotę ir pabėgot kaip zuikiai. O taip Rusijai kalba, reiškia, nu, ten dalis teisos yra tame, reikia pripažinti. Reiškia, bet o taip pat yra. Tai reiškia, tikėtis, kad Rusija nuvers Putiną arba gal dar baisiau jo režimą, nes ne Putinas bėda, o režimas, yra naivu. Tikėtis, kad režimas sutiks atiduot teritorijas, yra naivu. Ar Putinas sukūrė režimą, ar Putinas režimo auka tapo? Putinas sukūrė režimą. Čia, nu, vėl gal aš klystu, bet nes reikalas ten gana, ne auka, ta prasme, viskas inkorporė. Reikalas tame... Iš pradžių jį statė kaip pieškam vos, ne? Nu, greičiausiai, reiškia, jo, bet ten esmė kame, kad Jelcino laikais Rusija kaip valstybė buvo sugriauta visiškai. Jos BVP, jeigu aš neklystu, mažesnis už Norvegijos tuo metu buvo. Tik tiek, kad Norvegijoje 5 milijonai, jeigu aš neklystu, ten 150 milijonų. Tai ir vienas, ten, nu, ten jau buvo visai blogai. Tai, kad koks nors akademikas taksuotų, tai buvo kaip norma. Aš kažkam tai pasakau, gal net tavo laidoj, reiškia, kad dar nebuvo subirėjus Tarybų sąjungą, kada mokiausi Prunzės akademijoje, tai mes 4 majorai iš elitinės akademijos savaitgaliais vaikščiodavom į Maskvą tavarnę iškraudinėti vagonų. Nes už vagoną 100 rublių. Tai šeštadienį sekmadienį 50 rublių. Tai skaitant, kad majoro atlyginimai buvo 320 rublių, tai patikėk, reiškia, 150 rublių už savaitgalius visai nemažai. Tai, bet tai rodo valstybės supuvimą. Ir buvo supūdyta. Ir tada, kada atėjo Putinas, jisai pradėjo gražiai. Jisai pradžioje nuskalpavo eilę oligarchų, pastatė savus. Antras dalykas, jisai pradėjo kelt būtent tą, ant ko mes savo laiku atgavom nepriklausomybę. Nacionalinis pakilimas. Prasidėjo Petras Pirmas. Stalinas taiga tapo žvaigždė vėl. Juk buvo laikas, kada Rusijai vardinot viską savo vardais ir apie tą patį Staliną. Bet prie Putino jisai staiga pasidarė didvyris. Buvo principe atnaujinta ir iškreipta pilnumoj antro pasaulinio karo istorija. Nieks nekvestionuoja Tarybų sąjungos indėlio. Ir kas įdomiausia, kad vakarai niekada nekvestionavo Tarybų sąjungos indėlį. Į antrą. Taip, į antrą pasaulį. Atsiprašau, 20 milijonų yra 20 milijonų aukų. Bet esmė tame, kad anoj pusėj, sako, kvestionuoja mūsų, tikau, vakarų pasaulio indėlį. Amerikos, Britanijos, tos Prancūzijos. Ten, sako, mes laimėjom. O jūs taip. O tai, kad Amerika nuo pirmų dienų tiekė, reiškia, ir ginkluotė, ir maistą, ir taip. Nu, čia mes dabar nekalbam apie tai. Bet tas grįžo atgal. Ir jis, reiškia, neleisim perrašinėti istorijos. Kitaip sakant, jisai pradėjo, paskui galų galė tas, vat, naktiniai vilkai, reiškia, baikerių judėjimas, kuris važiavo gegužės 9 į Berlyną, kelt vėliavos per visą Europą. Baikeriai. Aš kadangi baikeris, mes kalbėjom, reiškia, mes į Mažeikius mūsų klubas atvažiavo, nes ten mes įsteigėm savo četą, nu, savo skyrių Mažeikiuose, nu, ir jų prašymą mes atvažiavom. Tai atvažiavom 57 motociklai. Tai buvo jau bent... Reiškia, garsas tai, vaizdas buvo? Jau geras buvo. Reiškia, ten labai gražiai organizavo ir policija padėjo. Ta prasme, mes labai tvarkingai viską padarėm. Mūsų klubas apskritai yra labai tolerantiškas ir tvarkingas, reiškia, ir labai drausmingas. Pas mus labai griežtos taisyklės dėl taisyklių pažeidimo, dėl alkoholio, dėl visko. Bet kada atvažiavo, mes supratom. Mažeikis suprato. Į Mažeikis atvažiavo kariuomenė. Tai vat rusų baikeriai nuvažiavo į Berlyną parodyti, kad baikeriai rusų atvažiavo. O judėjimai naši, tai yra mūsiškiai, nacionaliniai ir taip toliau, ir taip toliau. O ruskiai mir.
Tai kodėl mes lietuviai skaitom, o dabar tik kalbėjom apie Žalgirio mūšį, ane? Mhm. Apie savo šaknis, apie savo išdidumą, aš didžiuojuosi, kad aš lietuvis. O kodėl mes galvojam, kad rusas turi niekinti tai, kad jis rusas? Jis irgi didžiuojasi. Jis irgi sako, aš rusas, mes švedus nugalėjom. Dabar sako, mes vokiečius nugalėjom. Tai kad visi katų jis nesako, mes vokiečius nugalėjom. Kaip rusai apie Žalgirio mūšį sako? Mes, padedant lietuviam ir lenkam, sutruškinam ordiną. Nors mes žinom iš istorijos, nu, dalyvavo Smolensko pulkai, trys, šiaip jau tam mūšiai. Bet jie dalyvavo kaip Vytauto kariuomenės dalys. O rusai Žalgirio mūšį irgi, beje, Vytautą irgi šlovina. Bet jie sako, kad mes, rusai, su mūsų broliais lietuviais ir lenkais sumušėm vokiečius. Tai yra teisybė. Ir jie kelia tą, ir dabar norim, kad, reiškia, Putinas pasakytų, arba tas, kas vietoj jo bus, nesvarbu. Labiau, kas sakau, kaip... Tai vat per tą jisai pradėjo kelt, o paskui atsirado apetitai, su Gruzija prasidėjo, to labiau, kad su Gruzija jisai labai gražiai sužaidė. Su Gruzija iki kaip buvo, kada konfliktas su Gruzija prasidėjo, su Sakartvelu, dabar Sakartvelas tapo. Tai pradžioj visi užsipolė Rusiją, a paaiškėjo, kad Gruzinai pirmi smogė. Ir tada, reiškia, aš atsimenu NATO, kaip kalbėjom, tada Rusija apkaltino neadekvačių atsakų. Nors yra aišku, kad Rusai patys suprovokavo, nu, vienas žiūrėjau, žiūrėkit, armija iš manevrų pasitraukė, bet negrįžo ir kažko tai laukė. Nu, tai ten, jo, bet sužaidė, Siriją paimkim. Sužaidė, aplošė vakarus, aplošė ir pavaliai, dabar vat su Baltarusija. Mano gilių įsitikinimų, labai asmeninių, jisai aplošė visą Europą su Baltarusija. Nes kad šiandien turim tokią nepriklausomą valstybę Baltarusiją, tai tegul man Tichanovskai apie tai papasakoja. O aš skaitau, kad mes turim Rusijos guberniją Baltarusiją. Be nei vieno šūvio. Reiškia, irgi aplošė. Nu ir su Ukraina, reiškia, dabar kaip. Kodėl tas karas vyksta, sunku pasakyti. Bet manau, kad vienaip ar kitaip jau šimet. Matomai pamatysim kažkokią tai tarpinį sustojimą, ar tai bus paliaubos, ar tai susitarimas dėl ugnies nutraukimo, kažkas tai tipo tokio, nes nei viena iš tų pusių negali sutikti su kito pergalė. Kažkaip tai taip. Dabar nenoriu žeist Zelenskio, bet kadangi mes žinom, kad kariaujama yra vakarų ginkluotė, kadangi žinom, kad kariam ir tarnautojam atlyginimu šiandien moka vakarų pasaulis, tai manau, kad aišku savaime formaliai kažkaip tai turės Ukraina kažką pasakyti. Jai pasakys, ką pasakyti. Nors taip, tik ką kalbėjom, kas moka pinigus, tas ir groja dudelė. Ar priimsta ukrainiečių tauta? Nemanau. Nes, kaip pasakau, mano tas draugas Afganas, reiškia, kada su jo kalbėjau, sakau, kaip tu galvoji, kada nors atleisim rusam? Sako, atleisit rusam, sako, mano kaimynas, sako, praeitą savaitę išsiuntė dukrą su anuku. Į kaimą. Nu, ten, sako, ir raketą papolė tiesiai į namą. Sako, kas liko iš jos ir iš anuko? Į vieną karstą, sako, sutalpinom ir palaidojom. Pasiėmė automatą, išėjo į frontą. Sako, valdy, kaip tu galvoji, kada jis atleis? Tai aš noriu, vat, klausytojams, kada jie atleis? Niekada. Niekada neatleis. Ir dabar ta įtampa jau yra ne vienai, ne dviem, ne trim. Aš nežinau, kiek kartų turės praeiti, kad nebūtų atleista nebus niekada. Nu, vokiečiam atleido greitai, palyginus, už tiek daug milijonų aukų, bet tada nebuvo to TV ir nu, ir, ten, jo, ne? Ten buvo truputį kitaip. Dabar jau į vokiečius nežiūri, kaip jie. Ne, į vokiečius, tai, čia nu, tai labiau mum tai į vokiečius, tai nėra ko labai blogai, nu, ta prasme, čia grįžkim prie Rusijos ir vokiečių, bet jeigu paimsim tas kitas tautas, mes irgi nuo vokiečių okupacijos nukentėjom, atvirai kalbant. Kaip pavyzdį, mano mamos pusbrolių vokiečiai sušaudė. Alytui, reiškia. Todėl, kad kažką partizanai užmušė kažkokį tai vokiečių karininką ir vokiečiai susėmė 100 vyrų ir sušaudė. Tai mano mamos pusbrolis tarp jų papolė. Tai negaliu pasakyti, kad mano mama su susižavėjimu žiūri į Trečią Reichą. Va, kaip bebūtų. Ir tokių žmonių yra, be abejo. Viskas visgi priklauso, an kiek tai paliečia tavo ratą, ne? Taip, asmeniškai. Jo. Asmeniškai. Kodėl, pavyzdžiui, apie partizanus yra skauda kalbėti? Nes tema tokia įdomi, nes tas dar gyva ir buvo ir tų, ir tų. Reiškia, šlovinamas vienus,
tu automatiškai nuleidi kitus. Ir tie kiti nusileidžia su nuoskauda. Tai kaip bebūtų. Nu, bet kokia atveju... Psichologija įdomi, ne? Jo, čia yra tokia įdomi psichologija, reiškia. Tai grubiai tariant taip, bet didžiaja prasme, taip pat globaliai, o tai yra toks pasakymas labai negeras. Sako, viena žūtis yra tragedija. Tūkstantis yra statistika. Skaičiai. Mhm. Skaičiai, reiškia. Tai žiauru, bet teisybė. Tai vat kada žiūrim, reiškia, statistiškai Lietuvą, tai mum at vokiečių ypatingai tai pikti nėra ko. Bet žydai gali pykti, reiškia, mes galim iš dalies pykti, todėl kad vokiečių strateginėse planuose tokios tautos nebuvo ir taip toliau, ir taip toliau. Bet principė mūsų tauta didžiaja prasme nukentėja, bet ne taip kaip rusų, kaip baltarusiai pavyzdžiui, ir taip toliau. Tai va, bet rusai ilgainiui, nu, nes, sakysim, pirmas dalykas, vokiečiai kapituliavo, Rusija turėjo privilegiją laimėtojo. Čia labai svarbu. Tada gali savo taisyklės diktuoti, taip, ne? Taip, mes nugalėjom. Tu savo, ir pradžioj tų taisyklių klausė. O ne, amerikonai taisyklės diktavo iš ir amerikonai diktavo, ten tas tie laikai buvo visai kiti. Juk prisiminkim, kas Jaltoj dalino pasaulį. Rooseveltas, Čerčeris ir Stalinas. Ir skaitėsi su kiekvienu iš jų, tame tarpe su Stalinu. Nes jeigu Staliną būtų paignoravę kaip šiandien Putiną, nežinia, kaip su to antru pasauliniu karu būtų. Tai, kad jisai dar ilgai būtų tęsęsis, tai abejonių nėra. Nu tai dabar, bet kaip ten bebūtų, nes buvo skaitomasi ir diktuojama iš vienos pusės, galų gale rusai atsipjovė, tu Tarybų sąjunga atsipjovė savo pusę Vokietijos, ir per, jeigu paimsim rytų ir vakarų Vokietiją, tai per tas kelias kartas ta Vokietija labai susavetėjo rytinė. Susavetėjo, tai ką čia reiškia? Susavetėjo. Ja, nu, socialistiškėjo. Nu, tokia reiškia, ten aišku geriau gyvent buvo, bet vis tiek ten ir kompartija buvo labai stipri, ten saugumo tarnybos buvo labai stiprios ir taip toliau, ir taip toliau. Ir bet kokiu atveju rusai savo tautą, tikrai, žiūrėdamas į veidrodį, kalbėdamas apie Vokietiją, tu sakai, aš nugalėtojas. Ukraina neturi tokios privilegijos. Ir neturės tokios privilegijos. Ir rusai neturės tokios privilegijos. Taip, kad čia va tas moment. O nugalėtojas jisai geras. Jis atleidžia. Nugalėtojas atleidžia, nes tu esi stiprus. Tai dabar šitoj vietoj Ukrainoje šito nėra ir nenusimato. Tai dabar sutarkim su to, kad reiškia, nei Ukraina, nei Rusija pralaimėti negali. O kas man patinka vakaruose? Nes mes mažai kartais klausom. Jau pradeda eit kalbos, kad, kaip čia pasakė, kaip čia, Ukraina negali pralaimėti. Tai yra, neina kalba, kad Ukraina turi laimėti, o negali pralaimėti. Ir eina kalba, kad nėra tikslo sutriuškinti Rusiją. Nes pradėkime nuo to, kad tai yra neįmanoma. Tai tiesiog, kad daug kas pasipelna iš to. Nu, apie daug, tai, kad ten milijardai eina, tai pažiūrėkim vien ginkluotės, antras dalykas, neužmirškim, kad eiliai stovi atstatymas, bet tam, kad atstatinė, tai pradžioje reikia kažkaip tai susitart, ne, kad tai jau ten pagriauti. Jo, bet pradžioje reikia turėti ką atstatinėti, reikia turėti kur atstatinėti. Kas atstatinės? Jo, ir reiškia, tu tai pilna. Norinčių, tas, reiškia, BlackRock'as jau tenais, kiek aš girdėjau, kitos korporacijos tos, kurios jau galanda kirvius, kalavijus, jau, reiškia, tos, reiškia, kaip ta betona maišo. Bet tam, kad atstatinė, tai turi būti kažkaip tai neapšaudoma. Tai, reiškia, kitas momentas, reiškia, grūdai kitas momentas, kitaip sakant, reikia kažkokią tai formą surast. Dabar, pažiūrėkim, Kinijos pozicija labai įdomi. Žiauriai įdomi. Jo, pirmą kartą per mano ilgą gyvenimą aš girdžiu, kad Kinai įsikišo į pasaulinio lygio politiką. Niekada to nebuvo. Kinai, o dabar, reiškia, ambasadorius paskirtas, važinėja į Ukrainą, į Rusiją, ten reiškia, ir pats žy visur ten irgi. Visur, reiškia, taip, reiškia. Tai tas rodo... Ta, ar jie suprato, kad jie iš tikrųjų yra tarp viso šitos mėsmalės, kad jie yra numeris vienas? Net nebijoju, nes šitoj, kaip nebūtų skaudu, bet mano manimu, reiškia, laimi labiausiai šito karo Amerika ir Kinija. Ir iš dalies laimi Rusija. Nes jeigu truputį pasisuksim, tai vat ką aš dabar, nu, sakau, ne ekonomistas, bet vis tiek stebi. Tai žiūrim, reiškia, Emiratai, Kinai, Rusai,
jau sudaryti sandoriai atsiskaitimo nacionalinio valiuto. Vietoj Swiftų tenai irgi jau turi savo Swiftus, ne? Taip, jie turi savo ir nacionalinio valiuto, ne dolerių. Uh-huh. Anksčiau buvo tik tai dolerių. Ypač kūrą supirkinėti iš taip, šalių, ne, Saudi taip, Arabijos. Taip, vat darosi tik... tokie įdomus labai pasisukimai pasauliai, kurie mum, Europai, labai nelabai. Reiškia, tai Amerikai iš dalies naudinga kodėl, reiškia, nes tos korporacijos pagrindinės vis dėlto yra ten. Ir atstatymo darbai vyks jų jėgom. Dabar, kaip minėjom, reiškia, ginkluotė, jų klausimas yra tame. Ginkluotė neuždyka. Aš turiu minį tai, kad tas lendlizas, ką reiškia, kad reikės... Skola. Jo, kad tai yra skola. Tai, nu, aišku, ta skola ten šimtmečiais, bet klausimas yra labai paprastas. Jeigu Aleksas turi savo kompaniją, o aš esu, daleiskim, Lietuvos valstybė, ir aš sakau, reiškia, aš paėmiau ten 1000 mašinų ir atidaviau į Ukrainą. O Aleksas kaip tik mašinas gamina. Tai Aleksas. A tau 1000 mašinų reikia? Dar reikia. Sakau, reikia. Ir aš pas Aleksą perku. Kitaip sakant, grubiai ginkluotė, kuri šiandien yra gaminama ir atiduodama, tai yra verslas ir labai dideli pinigai. Antras dalykas, ginkluotė, kuri yra atiduodama iš sandėlių. Irgi verslas, nes jie turės bus papildyta ir čia milžiniškos sumos. Atstatymai bus bet viską tam, kad tą daryti reikalinga taika. Arba taip vadinama taika. Taip pat aš galvoju, kad reiškia, dar šįmet greičiausiai, reiškia, na, tegul atleidžia man kiti ekspertai, nors savęs ties ekspertų niekada neskaičiau, bet manau, kad tikėtis Ukrainos išlaisvinimo yra naivu, nors labai norėčiau klysti. O tikrai, vat susitarkim, jeigu atlaisvins Krymą, susitiksim ir aš tikrai viešai atsiprašysiu visų už savo nuomonę. Bet tai yra nuomonė, taip kad aš turiu teisę ją turėti. Manau, kad tikėtis Ukrainos pergalės, tai yra Krymo atlaisvinimo Donbaso, yra naivu. Antras dalykas, manau, kad vakarų pasaulis, tai yra mūsų pasaulis, Europa, ta pati Amerika, dėl eilės priežasčių tame tarpe ir finansinių, ir tame tarpe, jeigu pažiūrėsim, kaip visuomenė šiandien reaguoja Europoje, ne pas mus, pavarksta ir jau mes norim kažkaip tai uždaryti klausimą. Rusai ir ukrainiečiai negali priimti jo taip, kaip yra, reiškia, matomai, reiškia, bus prie kažkokio tai ta vadinamas ceasefire, reiškia, ta ugnies nutraukimo paliaubų laikinų, nu, dėl prie kažko tai. Kas nesumažins įtampos tarp rusų ir ukrainiečių, ir aš galvoju, pafrontiai, arba priefrontiai, arba užfrontiai, vadinkit kaip norit, bet ten, kur linija, nes jinai vis tiek išliks. Vieni kitus žudys. Nes tu negali va, tam vat, žmogui, apie kurį aš pasakojau, įsakyt padėt ginklą. Jis jo niekada nepadės. Bet mes užmirštam kitą dalyką. Apie ką mes kalbėjom, apie tą pačią mano patirtį Afganistane. Kad anoj pusėj irgi žuvo draugai. Ir irgi yra draugų, kurie neatleis. Nes jie tai galvoja, kad jie čia gerai daro. O situacija tokia. Ukrainiečiai realiai gina savo tėvų, savo žemę, savo tėvynę. O rusai nežino, ką jie gina, bet jie kariauna už savo draugus. Ir tie, kurie frontėje, jie sako, kad tie vat svoločiai, nu, jie įsitikinę, kad ukrainiečiai yra visi fašistai ir nacistai. Tai viena reikšmė. Jie šitame yra įsitikinę. Ir tą, ką aš girdžiu, iš, bent jau iš to lygmen žmonių, iš ko Rusijoje, tai totalinė dauguma yra įsitikinę, kad ten vieni nacistai, fašistai, kad jie išdavė rusų tautą, kad tokios tautos kaip Ukraina nėra. Ir vat kada su tokiais įsitikinimais, tai kariauti nėra sudėtinga. Plius tu kariauni iš savo draugus. Taip, kad situacija plus yra pat. Pinigus, plus... Pinigus neblogus, kiek aš girdėjau, ten moka. Ten tikrai neblogus pinigus moka. Plius, vėlgi, reiškia, kaip turiu meni, kad jau tas pats vakarų pasaulis nori baigt. Greičiausiai jaučiasi. Nors viešai visi kalba apie pilną Ukrainos pergalę, bet kada, vat, atsimenu, jeigu aš neklystu, Nulon yra pasakius, reiškia, aš paklausiau citatą, gal bus iškiai blogai išvertė, nes vat jau geriau mažiau, geriau leistų angliškai kalbėti ir titus leistų, nes kada verčia, tai aš jau daug kartų pagavau, kad, nu, ne visai taip verčia.
angliškai pas mane tai neblogai gaunasi. Tai vat, bet iš to, ką aš išgirdau, jinai buvo pasakyta, kad Amerika bus pasiruošusi duoti Haimarsus į Ukrainą, kurie pasieks Krymą, tam, kad Ukraina po taikos, o čia kertinis žodis, po taikos, galėtų turėti atsaką į rusų karinės bazės Kryme. Reiškia, jeigu aš teisingai supratau, nes sakau, mane mokė analizuoti visada, jeigu tai yra teisybė, reiškia, jie nemato, kad rusus iš mus iš Krymo. Paskui Austrijos irgi, reiškia, kažkaip tai labai įdomiai premjeras yra pakalbėjęs apie tai, kad negalima Rusijos sunaikinti. Paskui nekartą, nu, su šituo aš sutinku ir vengras, ir jeigu aš neklystu, serbas yra pasakęs, kad nugalėt brandolinę Rusiją yra neįmanoma. Ir čia aš sutinku. Šiaip tai Rusija per visą istoriją niekada nebuvo nugalėta. Per šaltą. Ir per šaltą, reiškia, ir plus žmonių charakteris, nes aš gyvenau toj valstybė ir su tais žmonėm gyvenau. Reiškia, rusas už, kaip sako, za carę, za rodiną, už carą, už tėvinę. Už tėvinį, už Staliną, už ką, jisai, nu, tokia tauta. Yra asociacija, jo. Jo, jam yra tokia asociacija, kad tai yra jis, aiškia. Tai pirmas dalykas, kad šito nereikia užmiršt ir jiem tai yra dėgiama su motinos krauju. Ką aš sakiau, kad mes Lietuvoje tą turim daryti. Ne už Staliną, aiškia, ir ne už Landsbergį, aiškia, ir ne už Brazauską, o už Lietuvą, už savo motinas. Tai tas nėra blogai, bet pas jos tokia tauta, reiškia, išvystyta, dabar jie sutikti negali, reiškia, praktiškai vakarų pasaulis greičiausiai, gal klystų, greičiausiai norėtų kažkaip tai uždaryti tą klausimą. Kažkaip tai, vat nežino kaip. Tai vat greičiausiai, reiškia, atleiskit man, kolegos, tikrai, aš dar kartą noriu pasakyti, aš tikrai širdį esu Ukrainos pusėje. Bet į sėkmingą kontrpolimą aš netikiu. Tai lietuvių baimė, ar rusai puls Lietuvą? Mes jau apie tai kalbėjom, tai manau, kad ne. Todėl, kad vėlgi grįžkim prie kai kurių dalykų. Reiškia. Tai Lietuva ir Baltijos valstybė šiandien Rusija yra nesvarbiausias regionas. Nes yra dar ir Kaukazas, dar ir Azija, vienas rusai turi kuo užsiimti, tai pirmas yra dalykas. Antras dalykas, vėl grįžkim prie to, ką mes kalbėjom pradžioj. Mes esam alijanso NATO valstybė. Tai yra, jeigu mūsų visuomenė diskutuoja gins, negins, sudirbs, nesugirbs, tai jie irgi diskutuoja. Tik pas jos, kadangi su demokratija liūdniau, tai pas jos ne visuomenė analizuoja, o pas jos sėdi generolai, politikai ir sako, įjungs penktą straipsį ar neįjungs. Įjungs ir lygiai taip pat galvoja apie tai, kad, nu, aš manau, kad kiekvienas protingas žmogus turi suprasti, kad alijansas yra reikalingas alijansui. Tai yra ne tik Lietuvai, nes priešo apart Rusijos pakanka. Antras dalykas, tai yra vienintelė jėga, kuri vakarų pasaulį šiandien gina nuo bet ko, o neužmirškim, kad vakarų pasaulis nėra didelis. Ir jo, valstybės pačios Lietuva, Čekija neturi jokių gynybinių resursų. Taip, neturi, bet kadangi jau įsipareigojimai priimti, tai jeigu nestos, todėl mums ir rekomenduoja greičiausiai pradėti diviziją kurt. Kitaip sakant, vėlgi grįžkim, kad mes turim savo indėlį į bendrą gynybą įdėti. Kažkokį tai. Bet kokiu atveju, reiškia, yra įsipareigojimai duoti ir puikiai suvokia visi, dauguma bent jau, kad jeigu vienos bet kokios valstybės atžvilgių penkto straipsnio įsipareigojimai nebus įvykdyti, alijansas ir savaitės neprasilaikys. Nes, pavyzdžiui, jeigu man reikėtų spręsti, sakytų, užpolė Slovakiją ir alijansas nusiuntė telegramą, tai aš rytoj sakyčiau, vyrai, imkit savo daiktus, mes kaip nors patys. Gerai, ir sakykim, nepuola. Sakykim, Rusija nori pratesti penktą straipsnį, jie kažkur išsirenka vietą, pratestina ir nepuola. Ir kas tada? O kaip pratestina, bet nepuola? Pratestina... Ne, tai žinau, numeta, ką reiškia testi. Jo, numeta bombą an... į NATO teritoriją. Į NATO teritoriją. Manau, kad gaus atgal. Gal ne taip, kaip mes įsivaizduojam, bet nu, aš vieną ką žinau, vėlgi negalvoju, žinau, kad NATO strateginiai vadavietiai yra nu, pražaidžiama krūvos variantų. Ir dabar, kada prasidėjo Ukraina, šito aš nežinau, bet spėju. Tengi tikrai nedurnesni už mane sėdė, nereiškia. Bet, pavyzdžiui, pirmą, ką aš daryčiau, tai aš žaiščiau variantus.
sėdėčiau ir atžaidinėčiau variantus. O jeigu taip, o jeigu taip, o jeigu taip, tada taip, tada taip. Kitaip sakant, aš net nebejoju, reiškia, kad NATO yra pražaidus tos variantus. Mhm. Įdomus pavyzdys. Raketa S-300 nukrito į Lenkiją. Mhm. Faktas buvo. Ir prasidėjo. Nu, aš pasižiūrėjau atstumus. Nu, gaunusi, kad nu, kaip, kažkaip iš Rusijos niekaip. Per toli? Nu, per toli. Ir, nu, bet nesvarbu, net kaip ten bebūtų. To gali būti taip, kad vat, jie patys parašo, patys numeta raketą į savo kiemą ir parašo, kad šitą raketą išskrido į nu, kitą. Maždaug panašiai atrodė, kad iš Ukrainos pusės šiuo atveju. Reiškia. Nu, kad Lenkai tą padarytų, tai mažai tikėtina. Reiškia, kam jie, nu, ta prasme, klausimas, ant kiek, grįžkim prie to, ant kiek alijansas, nori įsivelti konfliktą su Rusija. Mm. Nes jeigu nori, tai priežasčių yra rytoj galima surasti, rytoj prisikabinti, rytoj sužaisti ir ten, nu, kaip pavyzdys mūsų režisierius sušaudė Rusai. Tas nuskambėjo kažkodėl tai nelabai garsiai. Reiškia, taigi mes galėjom kažką tai daryti. Skaminato ir... Taip, reiškia, ir taip toliau. Yra. Bet vėlgi, ką tikrai žinau ir kad bent jau mano laikais Alijansas niekada nesvarstė galimybės karšto karo su Rusija ir manau, kad ir nesvarsto, nes pasiekimės mums labai gerai žinomos. Tikrai, jeigu prasidės masinis karas, brandolinio karo išvengta nebus. Ir tą jau bent jau savo atsakykim, kad nebus. Jeigu kas nors galvoja, kad mes prieisim prie Maskvos, o Rusai galvos, kad čia šiltas lietus lyja, ne, jie smoks brandolinį. Ir jeigu smoks, tai jie bus atsakyta. O tada ir Pietų Afrika neišsigelbės. Nu, taip jau yra. Tai yra faktai, prie kurių negali ignoruoti. Reiškia, nieks nenori. Tai pirmas dalykas. Reiškia, paprovokuoti, aišku, galima. Reiškia, bet manau, kad jeigu netgi vat kaip tuo atveju buvo, čia pat buvo labai greitai tyrima. Visas alijansas ant ausų stovėjo, prisiminkim. Ir paskui Lenkai pasakė, tai nerusiška raketa. Ir mes sakom, ukrainiečiai, Lenkai meluoja, nu, Lenkam tai ką meluot, reiškia, nu, bet nesvarbu, kaip ten bebūtų atsitikė, bet vėlgi, reiškia, jeigu toks incidentas įvyktų tikrai netyčia, nu, netyčia, pas mus, beje, buvo Lietuvos oro erdvė pažeigta, kada didysis Trajanovas su savo naikintuvu užskrido ir nukrito. Nu, niekas Rusijai karo nepaskelbė, nereiškia, nors į NATO teritoriją, nes ten, bet tyrimą buvo labai greitai ir beje, labai nustebino Rusijos reakciją, nes geraniškumas buvo pilnas, nesuspėj, jie visus dokumentus pagal mūsų užklausimus viską pateikė, visus radarų išrašus, visus, netgi neišsigando pateikti tikrus formuliarus, kada pamatėm, kad tas lėktuvas buvo surinktas iš 5, nu, nieko neslėpė. Nes jiem buvo labai svarbu parodyti, kad tikrai incidentas. Ir tada įsitikinom, tikrai incidentas ir visi nusiraminom. Kad tai ne provokacija. Nes pirmas požiūris buvo, kad tai provokacija. Ir visi aš buvau tada kariuomenės vadu. Pirmas žingsnis buvo, kad blin, ar tik tai nebus provokacija. Bet jau po paros praktiškai buvo aišku ir paskui ištyrėm ir taip toliau. Taip, kad mažai tikėtina. Reiškia, tas reiškia, testavimas, to labiau, kad vėl, jeigu... Viltas žodis, jeigu NATO taip ir nenori kariauti su Rusija ir jeigu Rusijai nėra intereso įsivelti karštą karą su NATO, reiškia, to daryti nereikia. Ir šitoj vietoj vis dėlto pas mus turbūt yra privalumas tame, kad mes esam alijanso nariai. Valdai, ačiū labai, kad atvyko. Džiauri, malonu buvo, čia yra iš tikrųjų dovanėlių jums jo, turim. Tai kaip gerai. No, tai reikia... Humans Performance, jo, šitos kompanijos, tai čia jiems ačiū, čia jums, jo. Ir to pačiu wow. Gali tarti paskutinius žodžius tie, kas klauso iki galo, jo. Gal, ačiū labai, reiškia, ja. Visų pirma, Aleksai, tikrai ačiū už galimybę, nes aš tikiuosi, kad jaunoji auditorija pažiūrėjo, gal neskaito dar manęs visai ten nusenusiu, bet aš noriu paprašyti jūsų, nes, žiūrėkit, Lietuva yra jūsų rankose. Ką nesakytų, kad ten jaunimas toks ar toks, aš žinau už savo patirties, jaunimas visada yra geras. Bet neduokit savęs apdurnint, neduokit savęs apkvailint, prisiminkit, kad jūs esat lietuviai ir tik Lietuvoje jūs esat reikalingi. Ir Lietuva yra reikalinga jums. Tai jeigu jūs eisit to keliu, tai mūsų tauta dar tikrai dar ne 1000 metų švies. Ir į bažnyčią visi naikit. Į bažnyčią būtinai. Ačiū labai, Valdai. Ačiū. Labai malon. Ačiū, Aleksai. Ačiū.